A tu turi kažkokį įžvalgą, tarkim, tarp lietuvių ir prancūzų vyro? Pas prancūzų bibėjai didžiausiai. O jododžiai prancūzai. Kai būna porno, sako, taip, once you go black, you never go back. I went back. Menas ir lieka nesuprastas dažniausiai, svarbiausia, kad tu pats turbūt išsilietum. Nu, čia tau gal svarbu išsilieti, bet... Viskas bus taip. Savaitės rifas. Savaitės rifas. Ja. Turim svečią šiandien. Ai, blema, nesimato dar, blet. Dar. Pala, greičiau, Antanai, tu čia. Šiandien mūsų svečias laidoje. Deranged. Blet. Mūsų svečias šiandien Deranged Antanas. Su neperšaunam lemene, visą naktį nemegojas, su pulkutė tarp rankos, akysis, sprogusis. A jau darėt viškai? Tu atrodo, kad ką tik iš Ukrainos atvarė. Jo. Atrodo, kad tu ką tik iš fronto linijos. Nebės vaikai, aš realai dabar esu. Jis pamažiau? Iš gazdo strip grįžo žmogus. Jau rekordin čia? Zaibis, tu balia roška, ką? Karo žurnalista. Energija, tvariai, blėt, ką, pirmas maistas jaučiu po savaitės laiką, pirmas kasnės, kur mane, ne? Kaip ten fronte, ką? Daviniai, kaip ten tiesausi, daviniai, ką, Antanai? Nelabai, ne? Fronte, taip gerai groja, pizda. Kas? Groja labai gerai, fronte. Labai gerai groja? Ar ten linksminasi žmonės? Aš kur ten miršta tūkstančių žmonių. Eik, tu nahai. Oh, blėt, žiūrėsiu. Kaip lemenė? Kas su lemenė, kas šyra? Blėt, kesinasi mano gyvybės žmonės. Jo, šiaip yra šitas, yra. Labai daug žmonių. Ir kartą einam iš į, kaip sakant, Antano fenomeną, Antano... Aš nežinau, ar pasigėsimą į žmogaus gyvybę galima vadinti fenomeną. Nu, čia, nu, fenomeną. Nelabai keista, kad tavo gyvybę kažkas šiaip norėtų kėsinti. Iš savęs tai nesipiktybė. Nu, atsirado prieš dabar. Tai yra, kas nori jį padirkšti. Nes labai keista, kad tavo gyvybė. Supranėk, kas yra, aš labai nerelatable esu. Nu, anksčiau būdavau. Aha. O dabar esu relatable. Kai tu tapai dabar šiuo momentu relatable? Su kom su alkoholikais? Kom tu relatable, Antanai? Kur tu, su kuo tu čia relatini? Su svara? Kas su tavim svara? Žiūrėk, ar aš kažką primenu? Dabar apsirengęs. Žinai... Arba, žinai, juodas mėgstinis, žiniai džinsai, juodi batai. Ar aš kažką primenu? Svaras ir džinsai sindikato. Bet tu reikia... Į ką tu? Yra kelis. Rokelis? Ach, tu identiškai kaip Rokelis. Aš identiškai kaip Rokelis apsirengiu. Bet kad mus pradėtų maišyti. Aik tu nahai. Šiaip jo, bet labai sunku ignoruoti neperšinomą lemenį. Jo, žinai, du dalykai, iš kurių atpažinčiau, kad tu nėra Rokelis. Pirmas dalykas, dėl neperšinomas lemenės. Antras dalykas, Rokelis niekad neturėtų ant rankos galerijos apyrankės. Rokelis nebūtų ką tik galerijos. Jauri nerelatable. Galerijos apyrankė. Jo, neperšinomą lemenį. Užtat galerijoje kaip relatable. Visi turi galerijos apyrankę. Ble, nu tenais jo. Bet, tai gerai, tavo gyvybė gesinas. Kas pradžioj einam... Tai du asmenys gesinas, ne? Ne, nieks nesigesina, šiaip teisiškai. Nu, teisiškai, taip, ne. Pajūk tą video, blėt, šiaip rodžiu žmonėms, sakė, kad pizda. Tas video žiaurus, ne? Žiaurus. Rodė, ne? Jo, jo. Ble, ten krypi, žiauri. Čia tas, kur man tas garsas, tas įstipėjimas, tas... Papasakom, žodžiu, kas buvo. Gerai, karočio. Papasakom, kad tas. Net gali būti čia vienas iš jūsų irgi prisidėjęs bus. Ne. Ne, mirsiai neišlaikytų paslapties, jiems pasakai. Jau visa Lietuva žinotų, žinai, kas jau žinotų, Šarūnas Banevičius jau žinotų šitą. Jeigu aš žinočiau... Kaip šarūs, sekas, kas geresnė pas Šarūs Seinas? Povilas Elijus Martinenko jau būtų kėlęs TikToką į savo TikToką tą video, kurį tu atsinti. Aš nelaikau paslapčių, visi žinot. Na ja, tu Batmanas labai prastas, būtum labai suprastas superherojas, žiauriai. Aš jau story kelčiau, jau primės, kad aš Batmanas. Nepatikėsiu. Kui žiaurus. Batmanas. Batmanas. Na gerai, žodžiu, Lietpaltiniai. Jo, blėt, aš jau nebenorėčiau kalbėti apie jas, bet labai jau... Paduoda kontą. Bet jau... Mums reikia pagalbos, na. Mums reikia pagalbos. Bet... Blė, aš jau iš tikrųjų mėnam galvojus, kad mėnėjai pareigūnams išrūkau. Bet mėntai nepadarys nieko. Pareigūnai. Padarys. Mėntai nepadarys nieko, pareigūnai padarys. Pareigūnai padarys. Teisingai. Nes mėntas pareigūnai nelyguna. Jo. Tai dabar galas mes, aš įžydėm juos, aš ištraukiau ir dabar vėl įžydėm, ne? Nes kas čia pareigūnai? Aš vakar irgi stoviu prie baro ir man žmonės rodo,
Jo, jo, jo. Ir aš žinau, ne, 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 tai tu. Taip, taip, ir bandom atsišaukti. Man sporto salėje vaikai rodė. Man kačelkė irgi. Ir parodė, parodė šitaip, ir aš toks atgal, ir vėliau pažiūrėkė, pasportuoja, ir sako, bet patarakai, tu visai nesi palėdis, tu bachūras, gi, kurva. Jo, jo, jo. O vaikai, tai čia metų? Nu, ten 16, kai 7. Jo, man, tokia smulkų. Bet tuo momentu, kai jam taip sakė, labai keista šiaip, kad pataraką pagyrė, nes aš nežinau, ar tu matai istorijos iš salės, jis kaip psichiatrijos pacientas apsirengė. Jo, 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 mačiau, mačiau, jau jausi labai stipriai, labai Tai jo, man irgi kačelė. O kodėl pataraką taip rengėsi? Čia dėl efekto? A, tiesa yra tokia, kad per kūno kultūrą vaikystėje aš pripratau, bet... Bulėti. Sorry, kebra, labai sunku įdėti, jie yra. Sorry. Eik tu nachai. Jinai kaip... Sorry, kebra, labai daug sveriai. Prašau, padėk padėlį, jeigu galėtų. Lėtų, skyšį ir ant savo. Aš negalėsiu kalbėti. Aik, tada paksas, šlapės paksas. Kas nenorėtų šlapę pakso? Ne, ne, gerai, sorry, čia... Lėtų, neina. Ai, what? Bet čia nelemenė, tavo rankas neveikia. Čia pričiom lemenė. Jeigu tavo pirštai neveikia. Tu esi įpratęs daryti veiksmus, bet dabar visiškai kitaip reikia tos veiksmus. Lėtų, jo, tu iš naujo mokinės vaikščiot. Gerai, tai plak, kaip patrako klausimą? Ja, aš todėl einu tai apsirengęs, nes vaikystėje per kūno kultūrą tu įsidedi bet kokius rūbus, absoliučiai naminius, kas yra, maikė, damka, ir aš tą patį į salio dėduos, man poho yra ant salės rūbų ir vieną dieną aš tiesiog užsidėjau rūbus ir aš žiūriu, atrodo kaip psichiatrinės ligoninės, absoliučiai žmogus, ir tada komitinau, dabar einu tik taip apsirengęs. Man irgi kačelį kaip prie, nes ani žmonės irgi skiauterį rodo. Šiaip tas skiauterį toks, dabar, kai mes, žinai, kai nesame ant jokių, kaip sakant, panetkių, žinai, ar kaip toliau, tai čia prikolas yra. Bet šiaip tu pagalvo, kokiam, įsiduok, dabar tu esi bahūras, ane, iš rajono. Tu esi bahūras ant panetkių ir vieną dieną tu atsikeli ir visur, kur tai eini mieste, tau patai parodo. Kiek tu žmogžudyšį turėtum padaryti? Tu išpratėtum, na, tu išpratėtum. Tai gerai, tau... Ičiau vieną bylą, nes jinai, kad... tenais buvo, bičas padūrė kitą bičą, nes pavadino jį ožiu. Bet... Taip, ir sakė, oi, mane čia išprovokavo, nes aš anksčiau sėdėjau kalėjime, todėl ožys, žinai, yra man įžeidimas. Bet kadangi tai buvo ne kalėjime, tai nebuvo lengvinanti aplinkybė. O kalėjime būtų lengvinanti aplinkybė? Kalėjime būtų lengvinanti aplinkybė. Už ožį? Už ožį, jo. Kalėjime, jeigu nužudai žmogų, apsimalai būti jaučiu. Turėtų dvigubai nuimti bausmės. Nu... Ne, nu yra, kad tu išprovokuoji, pavyzdžiui, išprovokuotas arba ten darkim kažkaip tenais. Tau čia yra lengvinanti aplinkybė. Nu, okei, okay, gal logiška. Bet blek kaip keistai, tu nahu žodžiu, kad lengvinanti aplinkybė yra. Pizda. Bet į kalėjimą. Tik kalėjime. Gerai, tai žodžiu lietpaltinį, blėt nukrypam. Ja, skrypsam, temas hosas. Nu, bet čia nieko tokio, žinai, šitas epizodas galimai bus hosinis toksai, nes dar ateis pas mus po to Strawberry Baby, tai čia iš vis pasakai. Strawberry Baby. Gerai, tai lietpaltinį vėl Antaną dabar puola. Kaip žino, darėm epizodą prieš tai. Ja. Antoškį jie norėjo paimti kaip inside maną ir ką tu padarėjai, tu atskleidį planą. Aš pakazioliu. O žino, tu būkim bėdini, bet įsingi požinai. Tu požinai. Ja. Ir kas dabar vyksta? Ir dabar, tai gal parodom video. Parodom video. Antanas pradėjo gauti video dabar, Antanui. Ne, tai parodik tą, jo. Grįžom. Ta parodik, Karins, jeigu galiu. Vėlai vakare. Vėlai vakare, čia 10 nakties. Ir čia prie mūsų ofiso, kuri į kiemą tu neįeisi, kodą nežinodom. Čia uždaras, patalpa uždaras. Ir yra nemažai ofisų šalia ir taip reikia tiksliai žinoti, kokios ofisų, nu žodžiu. Gerai, šiek tiek krypė. Čia yra dėžė, čia yra morzės kodas. Aik tu nahai. Tai padėta dėžė prie mūsų ofiso durų. Aš nenoriu daryti, atiduodu Arensui daryti. Arins atidarys. Eik tu nahai. O įdomus su tais, su išminuotojais irgi taip būna, kad kažkuris vienas ir toks bepizduočiai. Jaunesnį. Jimto jaunesnį. Valiu bijo žmogų. Jo. Bet ant kiek neįmanoma ne, Arinsai, kad čia valiai yra. Ant tiek fobija, kad galvoja, kad visur varlės yra už kampo. Nu čia PTSD išvienkime, kaip sakant. Ne, pažiūrėsim. Nėra šūdas čia bus, ane? Barkodas. Barkodas, klasika, klasika. O, aš jau... Dėžės viduje yra negyva žuvis, sūdita negyva žuvis.
Nelės. Šiaip gyva būtų labiau kreipiu. Bet... Jo. Negyva žinia, čia yra iš tų, iš Godfatherio. Iš Godfatherio, iš mafijos laikų, Sleeping with the Fishes, sleeping kaip sakant. Fishes, jo. Duodi pranešimą, čia nužudimą. Jo. Čia nužudimas, realiai, čia grasinimas nužudyti. Dabar gali pajungti tą video. Natūrali reakcija čia. Aš paklausiu, ar mes studiją turim. O, nu taip, šį čia. Creepy sounds royalty free, jaučiu su background'e. Sakė Viktis, kad čia TikTok'o kažkoks. Kas čia sakė, pysnachai sakė. Ja, pysnachai. Pysnachai. Ja. Tai... Dar Morzės abicelė buvo užrašyta... Ką du fegerastum. Ką du fegerastum, jau. Feger... Ai, ok. Tai... Ble, bet nu šitas jau krypi labiau įrašas tikrai, negu tiek, kur aš gavau. Dėl to Antanas neperšinamo lėdžiorų. Kad viskas, ką Antanas norėjo daryti. Kad tu galvoji, kad noris komediją pradėdamas, kad vaisi, kurios tau duos komediją, tai yra, kad tu su neperšinamo lėmelį. Aš kraučiai pamiršau, nežinau, ar jums sakiau, bet aš skusiu galvą dabar. Sakiau, jo, jo, mes man sakė trumpai, man nusiminiai. Aš skusiu galvą. Į mėsį greit atsiras Instagram'e video, kur aš žiūriu veidrodį, nu, tipo, filmuoju save selfie, skutu galvą ir šūkiu, ar aš jums patinku, ar jūs mane mylit, ir skutu galvą. Ei, koks geras, čia kokia nauja tavo era, iš protėjusio planą era prasideda. Jo, jo, jo. Mes išmastam, kaip labiausiai relatable būt, ir jo. Sorry, ir kad, paskutinis kartas, kada mane gali pamatyti tokį Antaną, o ne relatable Antaną, tai yra mano solo tūra dar padarysiu ir tada jau skusiu galvą, kaip sakoma. Tūra. Tada jau būsiu. Tai šiandien dar yra relatable. Bet nieks neteis, jeigu nebūsi relatable per tūrą. Ne, nu vis tiek biškiai ateis. Biškiai ateis. Bet dabar čia relatable būsi vis tiek dar, nebejau. Ne, tai dabar dar nebūsi relatable. Dar, ne. Nu, davai. Bet pabiškiai, Jessica Shy pradėjau klausyti. Vakar visą dieną Jessica Shy klausyti. Ką pradėk žiūrėt? Boomerį? Ne. Ne boomerį. TV3. Ne, moteris melo geriau. Mhm. Visas sezonas, jo. Robertėlius jūsų filmų. Aš šiaip norėčiau pasmerkti pažiūrėti iš naujo. Surašėm su vienu pažįstamu, jisai sakė, tipo, apie sopranų, žinai. Mhm. Sako, vietoj to, kad ketvirtą kartą sopranus įsilė žiūrėtum, nu, tipo, peržiūrėtum, pažiūrėk svetimi. Jo, pažiūrėk tiesiog daug šudinėsinį daug kino. Vietoj to, kad žiūrėtum šedevrą. Ble, aš dar pasiginčiau, kas geriau ar svetimi. Jo, čia lietuviškiau, žinai, smagiau žiūrėti, ne žuvį atsiuntio, šprotus, žinai, sleeping with the šprotai, kai grasina, kad nužudys tave. Visi lietuviški referencijai, žinai. Jo, silkė, žinai. Ten koja ne į cemento, į duonas tešlą suminkitą, įdeda, kad sudžiūt, įmeta į vandenį. Taip, aš dar greit pasakysiu. Vilniui spalio 28, Kaune, lapkričio 15, gruodžio 1, Utenoje. Ir daugiau datų įmesiu čia, teikit pasiklausyti mano programas, solo, labai myliu, labai išdirbti bairiai, tai susimatysim, ačiū labai. O čia tas pats turas, kaip tada darai? Ne, dabar dar pakeistas. Nu, tipo, tas pats turas, bet tipo, padaryta programą geresnė. Ai, bet pavadinimas viskas tas pats? Ne, pavadinimas viskas. Okay. Jo, bus labai temta savaitė mums, lapkričio 10 Utma, Rifo Tūsas, Raustai, Open Mic'as. Čia vieną dieną. Oi, tu man. Ar galim pasakyti, kad jau bus Rifo Tūsas? Jo, jau galim pasakyti. Bilietus galėsiu gaut. Per tik per kontribį. Ir pirmadienį mesiu tris epizodus. Spėsi trečią padaryti? Iki pirmadienį. Tai trys yra? Trys jau yra, man pirmadienį mesiu tris epizodus. Žinau, kad meluoji į kontribį, tai galite ateiti pažiūrėti. Einat kit... į kontribį. 3 eurai. Mato, anksčiau visų žakame, plus gausit galimybę prieiti prie bilietų į Rifo Tūsą. Ir dar begalės kontento, o eikite kontribį. Blešim, da hoja kontento, iš tikrųjų. Aš dabar pažiūrėjau, kiek mes postui pysė ten, kiek ten, tipo, valandam, tipo, jaman, tai ten da hoja, ten, nu... Jo. Kaip pusė mūsų podcasto, dar, kiek... Dabar mes turim 7 epizodų, tai ten praktiškai daugiau negu pusė, dabar mes šią turim su normaliais. Jo, prisijunkit, Moldavijai, prisijunkit prie kontribį, mes sponsorių daug neturim už tai, ką šnekam ir panašiai yra sunku. Prisijunkit į kontribį, pagelbėkit mums ir ačiū. Ir pasakysim, kad iš komentarų žmonės rašo dažniausiai, kad ten geresnis šiaip turinys yra negu... Prieitą epizodą man vakar labai gyrė. Mhm. Apie... Į komentarų nemažai buvo. Komentarų neskaičiau, bet gyvai. A, gyvai, gyrė. Man žmonės irgi parašė, jo už istoriją padėkojo. Jo, sakė labai gerą istoriją, patrako visis tas... Zabys. Nu tai va, ten sakau, kontribį, žinok, žmonės, nu...
Nu, ten, jo. Aš kai, kiek kartojau, vis dar pasikartosiu, ten nėra tokios medžiagos, kur galėtų sugriauti mūsų gyvenimus ir karjeras. Ir kaziolinais yra, va tas iš kaziolinais. Bet va kaziolai yra, ne kaziolinkit, tik žiūrit kontribį, prašom, neduokit kitiem niekam žiūrėti, tik tais tie, kas remiat, žiūrėkit, nes, nu, sakau, ne kaziolinkit, nes ta informacija gali sugriauti mūsų gyvenimus ir karjeras negrįžtamai. Ir nepadeda, nepadeda. Ir nepadeda. Kročia, apie ką mes kalbėjom, sorry, tai čia apie tą... Kad tave užmušt nori. Ai, man užmušt nori. Ir kad skusi galo plikai. Kad skusi galo plikai, jo, bus ir laikas. Bet... Sakėt, man pasakysit, kaip man prasit. Prieisim prie to. Ai, nu tai nori, davai. Per kurią pusę. Gal perėti, tu patraukit tavo idėją buvo tai... Ne, Antanas, jisai pergyvina kartais... Sorry, gerai, aš padėsiu, kaip mes pradėjom pokalbį. Tai yra taip, kad aš, pavyzdžiui, kai einu mieste ir nu, būnu su žmonėm, tenais pakalbu, ir jie visą laiką, jeigu atrodo kaip, nu, taip pat turi ilgesnius plaukus šiek tiek, tarkim, šiek tiek šviesesnė oną, jie visi pasakojo, kaip mėgsta man tą patraką. Jo. Visi absoliučiai visi žmonės, kurie atrodo kaip man tas patrakas, mėgsta man tą patraką. Aha. Ir aš pagalvau, blemačiai, čia kažkoks tai ar sutapimas, ar kas čia yra? Jo. Pasirodo, čia ne sutapimas, pasirodo, čia tribalizmas. Čia tribalizmas, taip, tu priskiri, tu labiau tapatini save su tom žmogum, kuris taip. Atrodo taip pat kaip tu, jo. Nu, tarkim, jeigu tu atrodo kaip rokas, tu tau patiks tokie žmonės kaip rokas. Jeigu, pavyzdžiui, atrodo kaip manas padarakas, jeigu atrodo kaip Milsio kubas, Tai žinai, man negaliuoja, žinok, man trašytas. Va būtent. Mes apie tave irgi. Va būtent. Man nelabai šitas galiuoja. Jo. Tu esi mylint tiek likeable, kad marozai kokie, ne, vis tiek tave toliau žiūri, bet tarkim, kai tu juos sutinki, jie tau sako, nu ble, nu nahui tau tie ūsi, nu ką čia su tais ūsis, kas šie vyksta, ble, kas šie vyksta. Jiem nepatinka, ką tu čia darai, bet jie vis tiek tave priėma už tai, koks likeable. Aš vakar lygiai identiškai, ką tu pasakėjai žodį su žodį, aš vakar dahoje story visą dieną prikėliau. Ir šiaip tai neblogai, visai gavau. Pačiau gerai, labai gerai. Daug reakcijų gavau, bet labai gavau daug vat, panašių žinučių, kur tiek parašo Bahūras pagerė pradžiai. Bled, nupizda, seniuka, čia tai nupizda. Top G, seniuka, pizda. Ir tada aš parašau dėkui ir parašo blebėt, nu kurva, tai tik tas ūsus, nu čia, nu taip, tu... supranti, žiūrėk, Emilė, supranti, jisai žvengia, ne? Bet kai žvengia, jis negali atvirai žvengia, jisai žiūri toje, bet pasislėpęs, rageli taip užsidengia, jis yra tavo ūsus. Nes gėda, jo. Nes... Jo, ką čia įsipisinėjai, blėt, ką čia bandai įrodyti su tais ūsai? Jo. Skus galvą. Ir čia prieita išvalda. Tu visat šeiki, kaip nori būti A-listeriu, S-listeriu, bet dabar tu tik B gali būt. Ir yra toks dalykas, kad labai daug yra plikų žmonių, kurie neturi kur eit, kur žiūrėt komedijos. Ir egzistuoja milžiniškas skustos galvos auditorija. Šiaip yra daug plikų žmonių, baisi daug. Tai visi kam ir štrim lietuvi. Jo, tai žmonių. Tai situoja, jam nėra iš ko, su ko tapatintis. Jeigu tu nusiskuti galvą, Aha. tu iš kartės listeriu tampi. Kročiai savaitės rifui reikia nusiskusti plaukus. Jam mums skus galvas. Aš vakar padariau apskaičiavimus, kad jeigu visas VTP apsikirptų kaip aš, liktų 20 štukų peržiūrų. Jo. Dabar pasakyti, jam tiek netalėtingi yra, kad ne, viskas, dėl ko žmonės viską žiūri, tai yra dėl to, kad jų galvas yra skustas. Ne, tai 20 tūkstančių ir klausys, čia daug žmonių labai. Čia daug. Bet ne 350 tūkstančių. Nu, bet 9 procentų žmonių nieko nebegirdės, nes jie bliudukės. Jo, kas čia, visok daug susys visi. Visok Adleris, Tonkus ir Rolas, visi su ūsais, auskarais, tais tokiais su kryžiukais, kaip didžiai būna turi, ir dar tom skarelėm, tom bandanom, žinai, kaip popimė visi dedas ant kaklo. Jis duok trysia, va, tokie, va. Ne, viskas. Ir technuškė, ir su kiekvienu punchline'u po Katlerio byto pradeda grot kažkai technuškės muziką. Nu ja, nelabai. Nelabai, ne? Nelabai. Taip, nesvarbu, kad jis juokingai šneka. Tai dabar pas jos background'e groja indais, kažkokia eksperimentinė muzikos grupė, indais groja. Tai jeigu tu, Emilio, nusiskusi galvą, ar jį nenori kažtutinumą apsikirpti tiesiog kaip paprastas vyras, kaip Stonkus? Apsikirpam. Jo, tiesiog čia skus, paskus šonus ir čia va tokie, ūsus nusiskus, žinoma. Ne, vengtų trečių. Jūs mane žinot, aš kaip patrakas sakė su kraštutinumu žmogus, aš jeigu varysiu, tai aš varysiu pilnai. Pilnai varysiu. Aš ne, biškiai aš neapsikirpsiu. Žinai, kaip tu gali išsilydyti plaukus, tu gali pasidaryti tokią operaciją, kad tau gyvenim plaukai nebeaugtų. Ne, man skalpą reik nusimt. Arba skalpą nusimt. Ne, irgi nėra laidų buvo. Labai mažai žmonių Lietuvoje yra, kas neturi. Ne, bet aš tada varyčiau jau į Ameriką, varyčiau, į kanjonus.
Jie kanionas, nu jie, bet mums reikia tavęs čia. Aš indienais ir leitinčių. Nu jie, jie, jie. Tik kazino varyčiau tos tų draustinių visų. Sėdėtum bet skal pamėtinti žinot. Stand-upinčiau. Ei, žino tą jausmą, kai tau nuima skalpą. Kai tau labai šalta laukia, nes tavo smegenys yra pažydžiamas. Taip, va, ar, jūs sakot, kad jums užpisa žiemą, kai jums snaigės ant ausų krenta, o kad jūs, jums nors yra jums kada nors ant smegenų snaigės krytė. Ir jo, aš irgi apsikirpsiu. Apsikirpsiu. Bet prieimt, kad... Ne, jau čia neplikai. Nu, taip, nerealai tavo plikai. Paskata darysiu, ne, ką? Nes aš tai, jeigu aš taip pysiu... Kaip bėkimas, ne? Aš jeigu šausiu, tai šausiu neplikai, bet aš baskata šausiu. Baskata. Kaip, žinai, kaip kas? Kaip Benas Aleksandravičius. Ne kaip Benas Aleksandravičius, aš labiau savi norėčiau lyginti su Bredu Pitu jau į pabaigą filmą, kai jam būna nuskusta galva. Mm-hmm. Iš Fight Club'o. Nuskusta, nu, tipo, pirmą meriai gerai. Žiūrėk, toksai baskatas, bet matos, kad tu pats save baskatinai. Tipo, tokia gabalais išmėti, nelygių vietų daug. Jo, aš jo, todėl mes gal labiausiai galvom, kaip Antanu jo sukurti įvaizdį yra. Ir, nu, jam nepasisiekia, tarkim, jis turi garbiniuotus plaukus, tai nedaug kas tokius turi. Čia yra tas Algiro Manauskas, garbiniuoti plaukai. Garbiniuotis, jo, garbiniuotis. Garbiniuotis, jo. Tai tau reiks kustinuotis kažkoks, na. Aš labai atsiprašau visų dėl to. Jo, nu. Ką man čia problema, kad garbanoti plaukai? Nes nieks neturi beveik. Nieks neturi beveik. Yra tik panos, kurios cheminį daros turi. Jo. Tai tau reik tiek skus, kad tau nu, nebesigarbiniotų. Ne, aš trumpai kaip sikirsiu, nesigarbiniosiu. Jo, bet seniau net nesimatydama ant jo, kad garbanoti plaukai, net nebūtum pasakęs. Bet čia va dar, kad čia dėl to yra mitas, kad Patrakas sakė, kad nedaug kas turi garbanotus plaukus, Lietuvoj, blėt, kas antras su garbanotais plaukais. Tiesiog, kad visi vyrai šonai po antru, viršus po ketvirtu. Tu nesuprasi, kas turi garbanotus plaukus, nes visi labai trumpai apsikirpė yra Lietuvoj, pagrindė. Jo. Bet aš jam rekomendavau, čia nusiskus, tipo. Čia nusiskust ir čia palikti tokią oreolą plaukų. O, čia koks geras. Tai žiauro. Bet čia nėra laikas. Iš karto atei 60 mečių pas mus. Ne, bet čia, žinok, čia, man atrodo, čia naują trendą užvestum. Nu. Tu taip apsikirptum, aš tu galiu garantuoti, po mėnesio ateitum į galeriją, visi tai vaikščiotų. Net panas. Čia būtų ilgi plaukai, bet viršus plika viskas. Nu, bliam, aš nemanau. Bet tu kaip kareivis atrodys, kai trumpai apsikirpsi, jeigu vis dar būsiu lemenė per šitą dalyką. Aš panišiu, nes nesveikai geras jausmas. O žie, o ką darai su rankom, kojom ir galva, kai turi tokią lemenę? Tai vėl, žlegiautas. Taip, aišku. Gali tau nušaudyti rankas, ištaškyti galvą, bet kitur tai saugus. Svarbu, kas bus, kad tave užnorės užmušlėt paltynį tokie, aik tu nahui su lemenė, bet davai pizdu nešauna. Bet pamatyk, pys iš bangės. Dai, pabandykim. Jie tarim, tai? Pabandyk, pažiūrėk. Arba turit peilį, gal reikia nustebinti. Dai, tai reikia pysti iš peilio. Pysk iš rankas. Pala, aš einu peilį. Pirma iš rankas, pysk. Pala, aš pysk iš peilį. Ui, kai tu durnas. Čia titanijimas. Čia metalas. Rodi kamerą, jau daryk. Dai, su peiliu dabar. Oi, ei. Absurdas. Geras. Čia kadai metalas. Čia neperšino ne mene, čia, jo. Ai, kad lako, aš neturiu, nes tai kieto. Nu, tai kulka su nesveiku pagreičiu, laima. Jok, tvai, man, čia grinai neperšino mane. Aš gau, kad iš asas nusipirkai. Ne. Titan, čia, jo, čia pizda yra. Ai, nice. Gau, čia tiesiog kareivių vandamkė kažkokia. Ir neinas, jie vaikščiat, man aš dūstu. Ne, tai aš įsivaizduoju, kad... Čia kulkos vaidininko kažkas, ne? Jo. Čia, žinai, kad laikyti, čia nepaprastas kulkas, kad laikytų čia, kad tos 50 kalibras, žinai, kur tas snaiperis naudoja tankam nupist. Čia praktiškai tanko kiautą turi ant savęs dabar uždėjęs. Na, plus minus, aš įsivaikščiausiu... su tanku. Su malūns par nedurim vaikštį. Bet žiniukas, čia ir pačiška dabar. Blet, koks geras. Eik, tu turim tai išpratėjai, reiškia. Ne. Turim tai išpratėjai. Ir aš dabar skusiu dar galvą. Dar galvą skusiu. Blet, tada tikrai normaliai atrodys. Ja. Eik, tu na. Kur geras. Davai, būdų nusiskutam galvą. Bet aš ūsus pasiliksiu. Ir žinai, ką reikia mums daryti? Mm-hmm. Mums reikia visiškai išpratėti ir eiti žiauriai right wingą. Ir žinai, ką sukurti? Sukurti laidą. Žinai, kaip būdavo mitų grevėjai. Tai mums reikia sukurti mitų kurėjai. Kur mes tiesiog kūrėm mitus. Eik, tu koks geras. Kūrėm mitus. Teorijas visokias. Mitų kūrėjai, tu dur, tu koks geras. Čia varsi galvoj, ką? Čia šiaip vakar galvojau, aš skečą noriu daryti. Eik, tu geras koks. Žiūrėj geras. Arba galim taip pat kestą daryti, kur mitus kūrėm. Arba daryti pat kestą, kur kūrėm. Man žinai, tu turi ūsus, man barza nelabai stipriai auga, nors gal dabar ir užsiauginčiau. Ble, auga to barza. Man biškį dabar ir pradėjo augti. Bet žinai, kas yra? Aš jeigu be barzdos ir be plaukų, aš visiškas sliekas atrodyčiau.
Nes dar antakį nėra. Jo antakį neturi, nu aš atrodyčiau kaip hitmanas visiškas, tik kad labai liesas. Nu, onkologinis pacientas. Aik tu na, ne, bet... ne, bet tu ne kaip hitmanas, ne. Tu na, kaip, oi, kaip, ne onkologinis. Tu kaip kažkas ant ko užsakytų hitmaną. Tu kaip auka hitmaną. Eik tu nachai. Gerai, blė, jau, reikia kažkas su antakys. Tavo su antakys, tau reikia šiaip nusipiešt antakys. Blėt, reikia pist antakys įstatruoti. Eik tu čia koks ekstrimas. Jo, ir kai pieši, tu gali net išsirinkt savo asmenybę, nes pavyzdžiui, būna panas labai piktus nusipiešia ir tampa pikto, žinai. Tik pagal antakys gali nustebusi visą savę padaryti, gali kaip nori pasirinkti. Jo, šiaip yra bairis, ne vien antakys tatruojasi, žinau tą bairis, tai head tattoos, kur žmonės airline nusitatruoja. Tai panusiskuda visiškai plikai galvą ir tada prištampuoja tiesiog rašal ant galvos ir pasidarai savo bazkatą, bet su rašal. Jo. Bet pamaty žmonės, man įtars jie. Bet nu, aš jam dar siūliau. Sakai tars, kad pas tave vieną dieną tiesiog čia nais bus juoda linija, čia juoda linija ir čia viskas juoda. Jo. Bet turėčiau face tattoo tada. Ble, šiaip jo, va čia kieta yra face tattoo. Face tattoo kieta. Na, čia dar priklauso kokias. Jei gan tokius pysi, gal ir netaip kieta. Jo, čia toks pensininkų face tattoo kažkoks. Antanas permanentinis makijažas galėtum pasidaryti. Bet šiaip iš komikų niekas neturi face tattoo. Čia geras. Tai. O panas releitintų tada? Su face tattoo? Ne, ne, su antakys. Jo, releitintų. Jo, galėtum pasakyti dalykus jo antakio. Tu saky kažką, sorry, patraukai. Ai, aš dar, nu šiaip, aš dar galvojau, kad jam reiktų nuskusti du cemus kokius nuo čia ir jis tada galėtų daryti, o, aš plinku, man pizda. Oi, man nereik nuskus, aš ir taip plinku. Bet, bet čia tas kalbos eina, bet tu taip ir nepraplikai. Jo. Nu, na, čia prieš gerus metus mes pradėjom įstirikuoti, kad visi plinkam. Laukų sistemą, kad tą visą pradėjom. Jo, pradėjom, bet jo. Sis, taip ir nenuplikai, nu. Mano kakta, aš vis dar, pasimatuoju, mano kakta vis dar mažesnė yra už tavo. Mano kakta didelė, jo. Ja, tai... Ir resydina, biškį tie plaukai, bet čia tas subrendimo, bet biškį va, tos vietos, žinai, pagilėja, ja, ja, ja. Bet ir sustoja. Čia tiesiog nebebūni berniukas. Ja. Čia nemetu irgi kad plinku, bet... Ne, ne, pasirodo, tu tai neplinki. Pasirodo, ne. Bet sapnuoju košmaras dabar labai dažnai. Į garšvą irgi, pirmiausia, mes tokius pačius sapnus pradėjom turėti. Na, kaip pamasėksalu. Jo. Nes žiauriai daug susikibę rankom būna. Ne, ne tiesiog kartu liečiate, ne, vienas kitą matot. Jo, šitas būna kaip palaikom vienas kitą sporto salį. Bet kitas dalykas, garšva kažkada ateina pas mane, sako, blėt, pirmiausia, kokį košmarą sapnavau, paprakitais atsikėliu. Sapnavau, kad plinku, kad aš atsikeliu iš lovos rytė, ateinu, pažiūri veidrodį ir aš savo raunus kuokštis plaukus iš galvos. Ir žinai, ką jam sakau, aik tu... Tu jokauji, tu gyrė lybiai taip darėjai. Ai, nu, taugi taip realybėj buvo. Vieną metu buvo, jo, kažkai buvo pradėję biškį slink plaukai, bet labai trumpam. Ir dabar, nu, nėra padarinių. Bet, ma, aš irgi tą patį sapnavau, na. Man atrodo, kad mano pykas, čia kaip prakalbam apie garšvą, mūsų draugystė, man atrodo, mūsų draugystės homoseksualumo pykas pasiekė aukštumas, nes dabar, nežinau, ką jūs veikėt, va, Antanas, ten gal tūsina su Hebra, su merginom, žinai, šoka. Ne, ne, ne. Penktadieniais vakare, žinai. Ne, ne. Ai, nu, šia, tipo, nerealiai tu mums, ne. Nu, ble, visi taip daro. Ką tu kur apsimetiniai? Tu klube šoki su merginom, čia kažkas nenormalaus yra. Su Viktoru šoku dėsime. Su Viktoru šoku, ai, tai nes, nes, tipo... Dar labiau relatable pakūrį, kurie negauna veiksmą. Jo, jo, ok, gerai. Tai su Viktoru šoki klube ir ten patrakas gal savaitgalį ten šiaip, žinai, pramagauja irgi kažką su mergina, žinai. Gerai, dabar ką Emilis Jokubas veikia penktadienį pirmą nakties? Įmės nuotrauką. Aš susirašinėjau vienas namuose su Arūnu Garšvu. Pažiūrėk, kai žinutės jiems siunčiu. Aš tikrai taip su panom panašiai čiatinu. Čia tai vadinami nudes. Ir žiūrėk, jis man parašo, nu na. Aš jam nusinčiu savo plikas kojas, parašo, kaip situacija parašo, nu nahui. Ble, pas tave rūmo žiauri ilgas. Eikt. Pirmą penktadienį, koks laikas, parodyk, yra laikas. Kiek valandų? 16 yra. Matau, viršai 15-12, ne? Ne, ne, čia... Ai, čia Arinsa. Ai. Pasakysiu, kad koks laikas buvo. Čia buvo... Čia buvo... 0039. Pirmą nakties. Pirmą nakties. Kaip sakot, čia jau pikas pasiektas yra homoseksualumo, ar ne? Ne, nu, homoseksualumo pikas bus pasiektas tada, kai tu įeisi į Arūną. Va tada bus pikas pasiektas. Kai busimėjita į vidų. Ja, ja, ja. Eik, kai susibūsite vienas kūnas. Fusioną padaryti. Fusioną padaryti. O tuvoj kaip Dragon Ball Z. Jo, ne, nesakau, o dabar norėjau sakyti net ne tokį fusioną. Aš taip jas anginė. O vat va tokį fusioną. Eik tu nahui, čia koks geras. Brown Fusion. Brown Fusion. Eik tu nahui.
Ką čia Antanas rašinės? Parašiau mūsų svečiai. Jo, dėl ko jūs čia turbūt visi paspaudėt. Aš visai klikų turėtų būti nemažai. O, jau bus. Nevažinė, aš neslėpsiu. YouTube'as yra vyrų dominuojant į platformą. Mhm. Ir čia daugiausiai vyrai yra. Trima, ne, kažkur. Mūsų biškis šiek tiek negi moteriškesnė yra auditorija. Ir šiam 5, šiam, man atrodo, neikiam, šiam 5, 3, 5 yra kosmosas. Šiaip tai yra 80-20 pagrindė, nu, taip pat dabar 70-30, žinai. Tai šiandien tikrai turėtų paėti šitas video. Aš nežinau, ką tikėti, čia buvo ne mano planas pasikviest. Striptizo šokėją mes kviesimas, taip kaip supratau. Ne, pavadinkis taip. Tai yra burleskai. Jo, jo. Ai, okay, aš nežinau. Burleskai, jinai. Man pasakė, kad šokėja. Jinai yra, jo. Bet žinai, šokėja toks labai įžeidžiantis, žinai, terminas. Šokėja. Ne, neįžeidžiantis. Kas tu šoki, tu kažką? Ne, neįžeidžiantis. Neįžeidinėjantis. Čia yra grinai. Čia yra meno forma. Nu, jeigu jinai daro kažkokį mo muziejų, jeigu šoka, tada jo. Savo kūrybos išsireiškimas, o tą kūrybą tu išreiški ant metalinio strypo prie 10 kažkokių bahūrų, kurie turi labai daug grūdų. Kurie gnaiba bybį savo. Jo. Gnaiba? Na, tokia striptizo klube būdė, tu gnaibai savo bybį. Gerai, pašnekėsim gal šitom temom, kai ateis svečiai. Kaip jinai rokiai daug peržiūrų bus? Negerokia, sako. Aš nemanau, aš nežinau, aš neįsivaizduoju. Šiaip aš galiu pasakyti, kad šitas podcastas anksčiau ir vėliau taps tiesiog striptizo šokėjų podcastas. Ne vien, aš noriu kviesti ir porno žvaigždės. Ei, guau, kaip nuoširdu, ne vien. Noriu ir porno žvaigždės kviesti. Ir OnlyFans. Ir OnlyFans, merginas, nes aš, man čia yra labai gerbtinus profesijos, aš labai gerbiu, aš noriu duoti šansą, kaip sakant, atsiskleisti tų, kaip sakant, meno formų merginom, kurios susijama. Gerai, tu pasiimk OnlyFans, aš pasirimsiu moksliukės visas. Moksliukės visas. Aš, kad atsvert Paulių Gritėną ir Luką Ramoną kviesiu. Kiekvieną kartą, kai jūs pakviesit tokį žmogą, aš, kad atsvert kažkokį mokslininką. Bet reikia jos kartu kviesti, kad sėdėtum, čia reikia dar vienas kėdės, čia sėdė Antanas, čia sėdė Lukas Ramonas, o čia Strawberry Baby. Strawberry Baby. O čia, bet čia geras kontentas būtų, ne? Čia ne, Luką Ramoną įmesti su striptizo žokėjim būtų žiauriai gerai. Čia gerai būtų. Jisai labai okvardus bičas turėtų arba Paulių Gritėną. Su savo anime marškinėliais. Jo, jo. Gerai, kas dar, turi tėmą kažkokių? Aš turiu pasirūkti. Davai, Discordo, kaip vadinas? Patarokeris ir gyvačiukas. Nu, čia jau pa visą Lietuvą šitas nuėjo, bet aš pirmą Discordą radau, tai duosiu propsius Discordą, nes ten pirmą pamačiau. Bet jau turbūt beveik visi matėme, tai aptarpsime dabar žiauri kietą fintą, kurį padarė Gytis Ivanauskas. Oi, su nach, mačiau vakar. Gerbamas aktorius dekoruotas. Pizda. Nu, ir jis parodys cirką. Nes nežiūrė, nerodyk, tai visi matys. Švakra programoje šįsite. Cirko numeriai. Helikopter. Ok. Nu, daunas, nu ką gali pasakyti, daunas. Koks Gytis Ivanauskas? Ateik į studiją. Gerai, dabar taip. Aš tau aprišiu lenciugų kaklą nachui ir suksiu tave iš visų jėgų ratų. Tik bus biški skirsis. Tu čia tą šūnį gražiai ant žemės nuleidai. Aš tau biški kitaip padarysiu. Aš apsuksiu tau grandinę aplink kaklo, suveršiu mazgą, įtemsiu girnai, kad tau čia tiek suspausto, kad gyslas, kad tau veidas pamilinotų. Tada suksiu tave ratu iš visos jėgos, skysiu. Čia man numeris pedikopteris nachui. Ir aš suksiu tave ratu, suksiu pedikopterį nachui, nes tu pidryla. Suksiu tave ratu, suksiu. Ir tada paleisiu vienu metu tą grandinę, kad tu sitaškytum sieną ir invalidas būtum. Ok. Kurva! Gerai, čia buvo... Atrodo, kad tai įsidarė šitą ant benamį. Gerai, čia buvo Emilio Kubo teikas. Aš tai, ką žinau, nu, tipo... aiškiai jam atsisukęs varštelis kažkoks yra, jisai neberegistruoja socialinių normų. Tipo, jisai... Arba nieką neregistravo. Nieką neregistravo ir šitie dalykai parodo šitos... Nu, gal... Žinai, kas man dar keista yra, ten yra antras žmogus. Tai reiškia, čia per dvi smegenis praėjo, pasižiūrėjo ir taip, nu jo, čia gali dėti internetą. Jo, ir mum visiems pirma reakcija yra, kur oik tu nachu, rimtai, čia žiauri yra, o čia du žmonės. Jo, zaibys, per dvi smegenis, tai čia ne vienas išpratėjo žmogus. Ir tasai helikopteris, dar atsiminkit, čia taip paimt šūnį suktratu, dar įdėti pavadinimą, čia vis tiek tas žmogus yra Giedrius Ivanauskas, ne? Jis yra aktorius, kaip suprantu, ne?
ne? Jisai dekoruotas aktorius, jo. Tai vis tiek čia, kaip manau, šitą visą atlikimą jie skaito kaip irgi kažkokia piesė. Čia galiu garantuoti, net gavo remimą eilinį kartą iš... Europos Sąjungos, kad vokiečių pensininkai apmokėjo šuniuką su gyvą. Šitą 100 000 eurų gavo šitą. Ir dar atsiminkit, ant kiek čia yra parodo, ant kiek jis yra derinti žmonės, ant kiek yra išpratė žmonės, kad nu, čia dar turėjai prisėsti ir sugalvoti, kas čia bus, ta helikopteris, čia vietos nesugalvosi tokį. Tai turės prisėsti, rašyti, griaučius visus, skriptą, nu, čia trijų dienų darbas, aš manau, čia trijų dienų darbas. Aš manau, kad čia buvo impulsyvų ir gal net jeigu jis būtų išmėgojęs ant šitos idėjas ir pasižiūrėjęs, gal jam kitai būtų atrodę, bet o gal čia socialinė kritika cirkui buvo, jis sakė, čia cirko triukas. Ne. Aš žinau, aš bandau pritemti. Kokia čia socialinė kritika cirkui, tai tada tiesiog galėjo paimti mešką atsivesti ir tiesiog pysti iš peilį grobus meškai. Tas arba, pat, arba, tu skriaudi gyvūną, blėt, kokia dar kritika? Na? Arba, sakyti, danginam šunį ir jis smulkintuoja mes. Jo, mes malikiai šunį, brrrr, kad išeitų kaip dešra. Aš tai taip pasakysiu, aš, blėt, gydė, tau reikės tokios pačios lėmenės, kaip aš turiu, visų pirma. O, jo, nekie. Jo, dabar jisai pizdajam bus, viską neteks, bet... Man, aš tiesiog matau aktorių. Aš matau vis tiek žmogų kaip aktorių. Ir aktorius, aš žinot, turbūt mano nuomonė apie aktorius. Aš norėjau jau prieš tai sakyti. Aktorių reikia skripto, jis negali pats... Jo, jisai negali nieko mąstyti, jokių idėjų aktorius negali turėti. Tai yra žmogaus keutas praktiškai, marionetė. Suprantat, žiūrėkit, visi filmai viskas yra taip, kad jie yra parašyti ja. Žmonių, labai kurie turi idėjų. Žmonių, ja. Jo, labai pradingų žmonių, labai originalių. Jie yra parašyti ir tada duoti žmonėm, kurie pasako tos tekstus. Jo, kaip jūs vaikystėje, kur apsimesdavot, o aš būsiu ponas Bynas, žinai, dar kažkas ir vaidini. Tai... Jo, ir tada tie visi žmonės galvoja, kad tas žmogus, tas aktorius, jisai gauna tą visą preizą, nu, tipo visi sako, o jisai maldės, jisai maldės. Ir tam aktoriui, kuris tiesiog, jo visas darbas yra tiesiog atsiminti tekstą gerai. Taip. Visi aktoriai tiesiog teksto atsiminėtojai. Atsimina tekstą labai gerai. Ir jiems sako, kad jis maldės, ir jiems susisuka gal, nes jis atrodo, kad jisai pats parašė tą tekstą. Taip. Jis nesupranta, kad tas ta idėja yra daug svarbiau negu tai, kad atkartoti tą tekstą. Ir jie dar dažnai labai sieja po to savo asmenybę su tom roliam, kurias vaidina. Ir jeigu ten vaidini, ten kažkokį kietą, žinai... Ruošiasi, pisk, na, tu tekstą kurva pasakai, viskas, ką tu padarai. Aktoriai yra įrankiai. Aktorius yra kaip koinė, jau užsidedė ant rankos, tai tas scenarijų, kuris rašo. Ir va, nu čia... Jo, ir jis galvoja, kad jis yra genijus ir tokie dalykai, tipo, o, čia man paaižinai. Čia yra tiesiog, kad va, tie aktoriai dabar ten Friends podcastą turi. Bandėt klausyti. Nu, ne. Ten pizda. Tai Friends vien įmanoma klausyti, o ką kalbėti apie podcastą? Jo, čia labai nerelatable. Čia labai, aš tai pavyzdžiui, Friends mėgstu. Aš tai žiūriu. Aš tai sakau, kad tipo, ant tiek neįmanoma klausyti Friends, kad... Nu, tipo, žiūri gerai. Friends time. Tau palit rankas ir tenais pizda. Menulį atrodo, kad dėstum. Šiaip, aš manau, kad Gytis Jaunauskas yra, su kuria savo dalykui padarytume research'ą, jis visai, nu, man atrodo, jis savo teatrą neturi. Tai nebūtinai jam šitas liečia. Bet šiaip aktoriai, kas tik vaidina aktoriai, nes yra, kas rašo, režisuoja, tie maladėts. Jeigu tu esi aktorius ir tik vaidini... Ne, yra gerų aktorių. Aš esu matęs gerų aktorių, viskas ten tvarko, bet dauguma jų. Taip pasakykime, ir ypač holivudiniai. Ir va tokie, žinai, komerciniai didesnė. Jo, išpūstas burbulas ir jo, labai daug nepilnytos meilės gauna aktoriai. Nes yra labai daug žmonių už jų. Yra tiesiog tiek daug komandos, tiek daug žmonių, kurie atsakingi yra už tą genialumą, gerą filmą ir panašiai. Ir neturėtų aktoriai viskas. Dabar klausimas, ką jis darys toliau po šito, nes dabar šitas visur nuėjo jau netiki manęs daėjo. Aš net užbėgu patrako ant akių, iš akių šiandien ofise. Jis sako gaila, sako, nes buvo norėjo mano reakciją pamatyti, bet aš pasakysiu, jeigu iki manęs daina dalykai. Tai čia jau labai eina stipriai dalykai. Ir jie saitė, matė, kaip jie saitės pasidalina gal, aš mačiu. Ne, aš tik tokią mačiu. Ai, tik tokią mačiu. Jo, ir žinok... O kaip reakcija žmonių? Tik tokią? Ble, nu, normaliai. Rimtai? Žiai, Andriukai patagina draugelį. Ne, nekinčiu. Nekinčiu? Ne, šiaip nekinčiu. Aš šiaip, bet aš irgi nežinau, ar būčiau už absoliučiai pilną linčą už šitą dalyką, kad mes jam tipo dabar cancelinam ir niekur nebeleidžiam. Nes, nu, jo, čia žiauriai kvaila, labai kvaila yra, bet vėlgi, ar tam šuniai tokius... geriau būtų prieglaudai? Nu, jis paskui kėlė dachuje storių, kur rodo, kaip ta šuo įmylė, kaip visur, kaip jį laižo, laksto prie. Aš manau, jo, kad jis nėra jūsų, ta šuo žiauriai. Bet šuo yra neįtik...
neįtikėtinai priklausomas taip. Dalykas, kuris dėl maisto gali padaryti viską. Jo. Jisai absoliučiai priklauso nuo to žmogaus. Tai tu gali įdaužyti, mušti šunį belė kaip kankinti, bet vis tiek tave labai stipriai taip. Mylės. Šuo, nu, tu čia ne, ne. Ir žinai, kas yra, matai, biškį tas baisiausia, kad jeigu jisai taip elgiasi, prie kameras su to šuniu, tai kameras. Kaip įsiblėti, va tas man, žinai, šunį, va tas man, aš negi pam pirmai dėti, tai kas jie būna, na, šunis, na, jei pisa šuni, tai tada blagai, bet aš vis tiek, manau, aš tikiuos, šunpisys visi aš tikiuos, kad čia buvo blagai idėja, blogas humoras ir jisai padarė, gal dar porą kartų draugam rodė helikopterį ir tokį atveju tam šunį nėra geriau būti prieglaudai. Bet tu įsivaizduoji tavo smegenys, jeigu tavo, tu taip... Blet, man tai nesuvokima. Nu, man tai čia, nes jeigu taip šūnį darai, nu, tu pizda su galvo. Tai aš nežinau, aš nebūčiau, kad oj, visai linčias dabar ir jam pizda. Blet, nežinau, man reikia dar jo atsakymą išgirsti. Ką tu rokelė? Jo, dar atsakymą. Ką tu rokelė, tau čia normalu yra rokelė? Blet, tu... Ar tu irgi darai kaip su šūnim, ar tu prieši šūnį pisi sieną? Ne, bet rimtai, nu čia, tipo, jisai jam pizda yra. Nu, tipo, su galva. Jis iš pradys daunas yra visiškai. Aš žiūrėk, aš perspaudžiu dabar, tai negaliu pasakyti. Negalim... Atsiprašau. Yeah. O čia aš perspaudžiu, kad taip reikia ant jo ir šunpisi vadinu. Perspaudžiu, ne? Ble. Perspaudį, jo. Aš manau, vėlgi, labai... Tad man reiks atsiprašinėti, kad aš... Tai visada reikia. Užreikiau, man visada reikia. Aš nebegaliu su savim gyventi, ble, žmonės. Aš nevaldau savo emocijų, man sraikas. Žinai, kokį meršį išleidžiam, atsiprašau. Kokį geras. Ir geras meršas. Ir rankas taip turi. Maldauju, atsiprašau. Nekensit, ne. Ble, nu jo, man sraiktas pasisukęs, gerai Giedriu, atsiprašau ant tavęs biškį pasi... Ble, nu bet ką atsiprašysis, į kad tu nenorėjai Giedrio Savicko pririšti prie kaklo, sukti aplink kambarį ir pysi. Giedrio Savicko? Pričiom tas Giedrio Savickas čia įmanau. Sakiau, kad jis kažkada padarys kažką. Kad baigsis jau to geriečiai įmatės. Ir Giedriukas... Ne, jisai vadina Giedrium, blėtai. Žinau, bairį, aš tiesiu bairį. Tai koks jau vardas? Gytis. Tu pats sakėjai. Ai, tu, na, tai dabar palaujus, noriu pasakyti, aš prieš visą Lietuvą. Tu Giedrių Savicką norėjai nužudyti. Kad žmūčių Giedrių. Viena mėgstamiausia žmonių. Blėti, kas, kad Giedrius Savickas nesuka šunų. Tu, na, ai. Ne, blėti, čia nebuvo Giedrius Savickas, čia buvo Gyčių Manauskai. Blėti, jeigu sumaišiau, tai Lolita gebra. Zero, žinai, irgi Lolita, dar. Blėti, aš smaukęs, aš esu smaukęs. Blėti, aš esu smaukęs prieš jį, jo. Aš esu leidęs ant jo 100 kartų, bet ne tam esmė, atsiprašau tavęs Gyti Vanauskai, nes, nu, perspūdžiau, pasikarščiavau, blet, nu, bet, nu, negerai padaryk, kad aš šuniuką, vat, išprovokavai mane su savo smurtu prieš gyvūnus, išprovokavai mane, kad aš tave priekčiau, jo, gal biški per daug aš tave apriekiau, ir aš tikrai nesikesinsiu tavo gyvybę, baigti joks, aš savo atsidėjau daugiau nebenoriu, bet, žinai, būkim bėdini ir teisingi, nu, to šuniuką nereikės smaukti, žinai, iš pavadėlio, nu, blema, tu norėtum. Jis parašė, kad buvo per pažastas, jis jo nesmaugė. Jis tik rizikavo ištaškyti medį. O tai jisai atsiprašė, jis jau parašė kažką? Jis parašė, jis įdėjo istoriją, sorry, blogas bairis, nepagalvojau, ir tada jis dėjo 100 istorijų, kurisai leidžia laiką su to šūniu, rodo kaip jį. Le, tai dabar aš blogi. Ne, jisai vis tiek, jisai kvailas, jisai prisišyko, ir jo bausmė yra tai, kad vat, pamatė šitą dalyką žmonės, ir to nepamirš, visada, kai jį žiūrėsi, tu prisiminsi šitą, bet aš nesiūlau jo kanceluoti, ir panašiai, žinai, nu, čia jau pakankamai blogai jam bus, ką aš čia savo pasidarė. Nu jo, šiaip teisingai geras pointas. Kaip blogai, nu gerai, blėt, aš tau pervesiu, nu mes man sąskaitą Gyti Vanauskai, aš tau įmesiu kažkiek, kokį 5 eurų. Tu galvoji, jis pinigų neturi? Nu, aš jam už kaip atsiprašymą. Aš jame mėsiu pydis. Tu nori pasakyti, kad tu ant tiek, o komikas jau toks turtingas, kad tu ką, aktoriai numėti pinigų? Tu čia taip nori pasakyti? Nu, ką tu to nori pasakyti? Mes būkim bėdini, bet jis, žinai, komikai... Aš geriau būsiu bėdnas ir laito, man negu bėdnas ir teisingas. Ne, nu, žinai, kaip saka, nemeluos. Ne, žinai, nemeluokim vieni kiti savo, žinai, bet, nu, komikai tikrai geriau uždirba negu. Čia... Reik pagalvoti, šiaip, geras klausimas. Ne, aišku, blėt, jeigu tu žimtai, tai aišku. Palyginimus valstybės NTS. Kas yra 17 eurų? Kultūros tarybos pinigus tada gauna. 36 eurų. Ir tada gigai kažkokie visokie. 72 eurų. Nu tai va, tai jau 150. Ble, bet gal ir ant aktorių per daug stumam, gal nėra visi jie tokie blogi tie aktoriai? Ne visi, ne, yra ne, gerų. Mes, yra gerų aktorių, tikrai. Bet daugumai jie yra dalbajobai, ne talentingi dalbajobai. Ble. Nu, kaip mūsų bet net talentingi, ką mes norim pasakyti, net jeigu labai gerai suvaidini, jeigu tu tik vaidini, nu tai vis tiek, tu tiek ir gauni. Genius dažniausiai būna ten režisierius, scriptwriteris ir taip toliau. O kartais jie gauna už viską, žinai. Nu, tai todėl mes komikai biškiai heitinam aktorius. Jo. Ai, aš labai sprašau, kad jūs čia atsirašinėjai atvažiuoja.
parašė, aš tiesiog iš kito filmavimo turėjau persirinkti, kur visą lateksinę buvau. Sako, blema, persirinkiau, tai dabar... Prausi irgi reikia. Jebai! Būtų galėjus dabar su lateksiais atvažiuoti čia, nu čia pizda, blėt. Aš įdėsiu, Emilį, nu labai prašau, išlik džentelmenas. Ne, ne, išliksiu džentelmenas. Šiaip jau aš paprašysiu jūsų, kai ateis dama, kad išliktume džentelmenas. Dievažytų mani nepasitikė, aš tai esu džentelmeno... Aš irgi džentelmenas. Įsikūnymas, Emilis Jokubas. Emilį, negalima daryti... Aš negalėsiu daryti prie jos, prie moterį šitą. Tu prie mano 9 mėnesių dokteriešius taip darai, tai... Šiaip aš manau, jinai... Čia lopšinė tokia. Aš manau, Liulė, kas ta... Su... Pripratus bus prie tokio elgesio, bet... Dar parašysiu, nemėtik ją pinigų. Nemėtik ją pinigų. Jo, rimtai, jokių, bet rimtai tokių nedaryk. Aš įsiemiu 105 eurų. Blet, bet rimtai tokių... Gerai. Nemėtik monetų ypač. Nam... Tai dabar už kiek laiko bus dar spėsim? Už 3 minučių. Iš vis skrydžio režimą jau geriau. Ne, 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 išsiemiu. Do not disturb. Čia anglų žinys demonstruoja. Do not disturb. Tikra prostitūta. Būlėma, su tokia pradžia galime pradėti. Pas mus šiandien svečiuose Valerija Gniaušiava. Tai teisingai pasakiau. Teisinga pavardė. Gniaušiava. Gniaušiava, atsiprašau, blema. Gniaušiava. Gniaušiava, bet nebūtina žinoti. Iš kur tu kilusi? Aš gimiau Vilniuje. Ir mano šeima gimė Vilniuje. Gimė... Tai įdomi, pavardė tokia labai kaip Vilniuje. Tai tu esi šokėja. Taip šiaip per... būtų hipsteriava kažkokia, tai tokia pavardė, žinai. Nu, tokia jo, atrodo kažkokia traitor pavardė. Jo. Tai va turim laidą. Valerija, šiandien, sakyk, šokėjas, ar ne? Taip. Kokius šokius šokia, jeigu taip tiksliau? Pastaruoju metu šoko ant stulbo daugiausiai. Ant stulbo, tai. Bet prašau. Bet ne ant tavo. Kalbėjom. Nu, na. Nu, sorry, aš negaliu. 14 sekundžių skaičiau. Aš negaliu pardyti. Mes susitarėm, kad kai tu ateisi, Emilis negalės daryti. Ir jisai per 14 sekundžių. Ne, ne, dažniausiai vyrai visą laiką taip daro, kai aš šoku. Tai. Mes tą suprantam, tą suprantam, tai galvoju. Ja, bet tu primeti, tu ant tiek mane užvedi dabar, kad tau net šok nereikia. Tau užteko pasakyti, kad tu esi, gniaušiava. Tau užteko pasakyti, kad tavo pavardė yra gniaušiava, kad aš daryčiau... Teen Russian blonde. Eik tu man. Gerai, sorry, varam. Tai tu šokėjai jo manim. Da. A tu vėl bandai pokalbėti, jo. Mes susipažinom, tiksiau aš tai mačiau kablyje. Burleskos festivalį. Burleskos festivalį, kurį įmas 150 eurų kainuoja, ar ne? What? Jo. What? Ne, nebuvo tiek. Tave biškai nuripino ten. Jo, kur aš tenais plauk buvau. Iš tikrųjų, tai Tinderį mačiau ant ten. Kaip sakai? Matai Tinderį? Tinderį. Manęs nematai? Tavęs nemačiau, aš ieškojau, bet nemačiau. Ne, aš esu. Gerai, buvai Burleskos tavo, ne? Sorry, ir jis manęs atgal nepasvaipino. Aš jau susirėtusi, kol sėdžiau viskas. Jau kiek atgal nevėra. Snakai, Emilio, nu blėt. Davai, 5 minutės padarom. Ne, tiesiog Antanas tiek klykė, ten man po kojom podiume, kad aš jį atkreipiau dėmesį. Ir, bet jis buvo su kita merga ir jam su... Ir jam su tą mergą nepasisekė po to, net jis neklykė. Burleskos festivalis Kablyje 24 metais. Tai čia buvo drag show, kas čia buvo? Drag show sakė? Ne, burleskas ir drag yra du skirtingi. Jo, jo, jo. Bet buvo drag pasirodymų. Buvo drag pasirodymų. Buvo, teisingai buvo. Buvo nemažai ir daugiau, negi daugiau turbūt. Nu... Buvai antroji daly, kur buvo labiau freak queer jo, show, o jo. Pirmoje dalyje mes turėjom daugiau klasikinės burleskos su plunksnom, su blizgučiais, su įstatytais papais. Nu įdomu, tikrai man tas šokis... Su įstatytais papais. Man... Nu čia mena forma, aš tai jau, kaip minėjau, aš jeigu ateinu tokias vietas, vat į striptizo klubą arba vat į drag show ar dar kažkur, žiūri ne kaip į kažkokį tą, o čia maivos, žinai, ne, žiūri kaip į realiai normalią meno formą, kaip sakant, išreikšti savo kūrybą. Ar tu sutinki su šito mano teiginiu?
Nu, žinok, kartais man tai norisi, kad ten seilės paleistų žmonės, kai žiūri, bet... Ne, ne, tai seilės. Seilės čia neįtiema dalis šitos meno formos. Seilės ir visi kitokie kūnas kyti. Ne, bet čia tiesa, aš taip save išreiškiu. Aš jaučiu kartais, kad aš turiu per daug kažkokios gal tos ar seksualinės energijos, ar per daug dalykų, kuriais galėčiau pasidalinti. Ir aš matau, kad žmonės tai veikia. Reiškia, gal vertėtų to ir užsiimti. Tai va. Bet ilgai jau darai šitą, jau esi profė. Ant stulpo vartausi kokius 5 metus, bet šiaip aš šoku beveik visą gyvenimą, nuo darželio, nuo mokyklos, aišku, buvo padoresni tie šokiai kažkada, kurį labiau tenkino būtų... mamą ir tėtį. Nėra, žinai, kad tu nuo 5 klasės mokyklos talentų šokai, žinai, ten sustatytis papais, kaip sakant. Nu, bet aš nuo 16 metų pradėjau šokti ir daryti akrobatiką reivuose, taip pažiūrėjau, aš pelėdui pradėjau nuo 17 metų dirbti psytranzo tūsuose. O jauti konkurencija kažkokia yra tarp, tarkim, striptizo, pavyzdžiui. Pala, aš viškai dar kitai, jo, čia geras visas tos temas, aš dar norėjau paklausti kažką apie burleskos festivalį. Ai, apie šokį patį, žinai, kas yra su šokiu man, nu, žinai, jis buvo ten tie performo, žinai, tavo sirtis dar šiek tiek kitokia, bet su šokiu labai sunku tą ten išreikšti save, žinai, tą žinutę kažkokią perduot. Tau taip atrodo. A ne, manai, kad šokis yra gerai. Aš geriau pašoksiu, negu pakalbėsiu, man dabar iš tikrųjų yra daug sunkiau su jumis kalbėt, nes aš jaučiu, kad mano kūnas tikrai nemeluoja, mano kūnas yra daug protingesnis negu mano galva. Nu, bet kaip žiūrovai, tai ir nėra toksai, žinai, kad labai... Bet suprasti sunkiau. Suprasti, bet ir tai nėra, kad tu ištransiruosi labai daug dalykų. Pavyzdžiui, su muzika, žinai, ten muzika yra. Arba ten, tarkim, oratorystė, kažkoks nekalbėjimas. Šokis gan sunkus dalykas, ne? Bet menas ir lieka nesuprastas dažniausiai. Svarbiausia, kad tu pats turbūt išsilietum, taip? Ar... Nu, čia tau gal svarbu išsilieti, bet... Ai, viskas bus taip. Viskas bus taip. Aš pasakau išsilieti. Aš bandau, okei. Okay. Pat jis nori įsilieti. Okay. Taip, aš visiškai kalbėjau apie spermą. Aš turėjau galvoj spermą visiškai apie tai. Okei. Tai burleskos, vyrai burleskos festivalį ateina išsilieti paprasčiausiai. Ne, bet buvo ten vienas, kuris su kremu ten buvo išsiliejęs, taip ant kitų. Jo, nu, tokiu būna irgi pasirodė tokiu labai frikišku. Luka mano pažįstamas. Luka moka, aha, jis jo, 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 tai labai man tai iš visai patiko jo pasirodymas tikrai. Jo, jis ten valgė dešrą. Aš turiu tą dešrą dar kamerai. What? Tipo, ant sienos su šokėjais jisai valgė dešrą? Nu, ne, matai, ten yra daugiau miniatūros, ten yra etiudai, solo, apie 5 minutes žmonės pasirodo ir nebūtinai šoka. Galbūt lipsinkina, ane, galbūt dainuoja, galbūt nusirenginėja. Tik tokio talento šou praktiškai. Nu, aš... ne, ne, jokau. Ar jis jūsų to video gal galėsim parodyti? Šiaip nežinau, ten ir ant kojukų buvo žmogus, ir ugnį ryja, ir ugnį pučia. Na, čia visokių visokiausių. Nu, šiaip tiesą pasakius, kaip šokėja, aš ten viena iš nedaugelio, aš ten nelabai yra tų profesionalių šokėjų iš tikrųjų. Jo, žmonės moka judėti, bet tarkime, man judesys yra pagrindinis instrumentas, o galbūt jiem yra tik tais kažkoks šalutinis papildomas instrumentas išreikšti save. O tai gerai, tenai stotėjini tokią vietą, va, tu tarkim, visi šokėjai, ten tas su kojukais, tas ugnį, o tai kokia ten yra smėtų iš dalyvių tos pusės, iš performerių, tu gauni kažkokį feedbacką, ten yra vertinimas kažkoks, ar čia tiesiog kaip paroda, va, tiesiog eina visi kiekvienas iš eilės. Nu, matai, aš darau, tai ką aš darau, nes aš negaliu to nedaryti. Tai, nes man, nu, yra gyvybiškai svarbu tai daryti. Taip, nes, nu, nes tu esi, čia yra praktiškai prekybo žmonėm, tu negali to nedaryti. Tu yra per prievartą verčiamo šokį. Nes... Ne, aš noriu labai tai daryti, nu, nežinau. Nu, bet tai gerai, tai tu ten sudalyvauji, tu gauni iš to kažką apart va to, kad sudalyvauji. Aš čia mano pinigai, jo. A, daug kai gauni pinigus. O šiaip striptizo šokėjas daug pasidaro Lietuvoje įprastose striptizo klubose. Aš Lietuvoje niekad nesu dirbus įprastose klubose ir aš esu tik dėščius šokėjoms. Pavyzdžiui, šokėjos ateina pas mane išmokti, kad galėtų po to užsidirbti, nes aš esu dirbusi užsienį, nes man Lietuvoje yra trešas. Okei, okay, bet užsienį dirbai striptizo klubose. Bet tai trešas?
Nu, kiek aš esu mačius, nu, nes, pavyzdžiui, mane kviečia dažnai kaip special guest, ne, special pasirodymas kažkoks. Okay, kaip headlineris praktiškai. Esi selas. Galima ir taip pasakyti. Okay. Ne, nu, ta prasme, jeigu jūs Lietuvoje norit kokybiško erotinio šou, aš manau, kad čia na, best... Na, myli, tu nori? Best person, jūs galit kreiptis. Aš nekalbu apie akrobatiką, yra daug geresnių Lietuvoje akrobatų, daug geresnių sportininkų, bet apie erotinį šou kalbant, nu, jo norėtis. Tu esi gaut? Esi geriausia Lietuvoje? Taip nori pasakyti. Nu, aš manau, kad aš visai geroj vietoj esu. Okay, tu esi Rūta Meilutytė. Okay. Nu, tai, ta prasme, aš mokinu žmonės ir... Gerai, aš noriu tokių rimtesnių klausimų paklausti. Čia rimtų ir klausim. Mes čia dar rimtai ir kalbam. Okay. Tai čia... okay. Gerai, toliau važiuok, tad žiūrėjau, kiek tavo rimti. Ar dirbant striptizo šakėje pasikeitė tavo požiūris į vyrus, į moteris, šiaip pasaulėžiūrą, kaip tai pakeitė tavo požiūrį į visuomenę? Šiaip aš iki šiol apmastau šitą klausimą, nes šiaip labai gilus klausimas, kuris mane įvedė į depresiją prieš 4 metus, nes sugriuvo grožio standartai, sugriuvo iš vis pasaulio suvokimas, kai tu supranti, kiek, kad pinigai galbūt nėra nieko verti, kad tu esi ten vien tik mesa, kad, nežinau, buvo laikas, kai aš šiaip heteroseksuali, bet tuo metu aš taip nekenčiau vyrų, kad galvojau, kad tikrai lesbietė esu, bet nežinau, tas biškai praėjo. Kai... Tai būtent nuo ko šitas atsitiko, nuo tada, kai striptizų pradėjau įsiminti? Na taip, nes labai skirtingi tie klientai ateina, ne, ir gerintis, ir vartojantis, ir galvojantis, kad viskas, visi jiems skolingi, kad taip, visas taip. Pasaulis, jų ego tripina, taip narcizai. Čia praktiškai taip galima apibūdinti, kad tiesiog užkiša tau tenai, žinai, 10 eurų ir galvoja, kad tu jiem jų priklausai. Na, ir gali kažką, nes tokių tikrai irgi būna. 10 eurų, 1000 eurų. Na gerai, 1000, bet aš čia papasakiu, aš paimiau kaip pavyzdį Radviliškio. Ką žiauriau, kad aš dirbau labai jauna, kai man buvo 18-19 metų ir pastoviu turėdavau klientų, kurie sakydavo, o tu atrodo kaip mano dukra, tu atrodo kaip mano anukė, tu atrodo kaip mano dukterėčia. Bet čia jam patikdavo šitas? Jo, ir aš dėl to turėdavau labai daug klientų, nes aš turėjau tą tokį teen, blond, reiškias įvaizdį. Tokį tyra, tyros mergaitės, kaip sakant. Nu, vat, ir jam patikdavo tas, ir tada dar buvau šiaip biškį smulkesnė, ta figūra, aš dabar... Nu, net smulki dabar. Oi, čia buvo tiek vietų, kur tu galėjai padaryti tą garsą, aš labai didžiuojas, kad jo. Ne, aš šiaip džentelmenas, čia viskas yra aktas, aš jokios kažkokios ten, žinai, seksualinių kažkokių ten jausmų, žinai, neturi prieš šitą moterį. Neturi vėk, prieš... Nu, mes suprantam, kad tu neturi. Tu nori visi, kad tu negraži moteris? Ne, ne, nu graži, bet aš sakau, aš dabar šiuo momentu visiškai profesionaliai kalbu, kaip sakant. Ir... Bet man šiaip patink, man tai smagu, nes kažkada mane vat, Vilniuje čia užsakė tokie bankioriai, biznieriai. Savo private vakarėlių buvo kokie 8 ir aš pašokau savo programą ten 10 minučių. Tu atėjai pas tą kambarį ir pradėjai iš visų pusių girdėti iš tamsių kampų. Ne, pakvietė, ten buvo tokia erotinė meno galerija ir mane pakvietė kaip pramoga, taip jiem po vakarienės ir jie tada visi susėdo tokią liniją ir aš priešais juos sėdėjau ir jie man darė question answer session, jie taip uždavinėjo klausimus, to tie bankioriai, biznieriai, o aš jiem atsakinėjau ir jie tokie kempę metų, nu tipo kaip pas mus, tik turtingesni. Žinai, kur buvai, žinais? Kaip ten tie, kur mes kalbėjom čia kažkuriame epizode? Ne iluminati, kaip ten tie... Rimi? Sektantai kažkokie? Sektantai tie... Masonai, tu buvai su masonu. Iluminati. Užsakė tave masonai. Jeigu finansinis sektorius žmogus dirba nebūtinai dar iluminati. Bet ne, aš sakau, ten kokie, kažkokie farma gal... Oi, tai masonai, 100%. Nu ir gerai, ką masonai klausė tavęs? Nu, šiaip klausiu, kaip aš jaučiuosi, kaip aš čia darau. Ta pati, blėt, ką ir jūs klausiu. Masonai šiaip neką protingesni už jūs. Ai, tu, na, aš taip galvojau, blėm, aš galiu masonas būti. Ir ten vieno masono dukra, tipo, juos visus kitus aptarnavo, tipo, nešio gėrimus ir panašiai. Dukra? Dukra, jo, tipo, masonienė. Ir ji, nu, tipo, buvo tuo metu, kai aš ir tą šou darau, nu, tipo, labai... Krypiš, bet čia prieš metus kokius buvo. Tai va, Jogailas. Tai kryp experience. Bet... Jogailas gali dar pasakyti. Jogailas 11. Gali dar pavardės pradėti. Nu, tai ten ir Numavičius buvo. Nu, tai ir... Nebuvo, pasakyk kamerą, kai pasakyk. Ne, šiaip aš gal neprisiminčiau, gal vieną tik pavardę, nes ten, nu, ten taip šiaip parodinė meno galerija, tai ten galima ir nueiti, pažiūrėti meną. Ir... Bet šiaip jie ten daugiau kažko ten nesiūlė, kažko to tokio keisto, žinai.
Ai, nu tai normaliai, tada ką žinau. O atsakai, kad užsienį dirbai, ne? Kokiem... Aš dirbau Prancūzijai ir Suomijoje, Prancūzijoje aš dirbau skirtingose miestuose, ten Nantas, Tūras... Jiem nuo Prancūzijos stovi, labai sprašau. Je parle français, si tu veux. Oh, nedaryk turėtų. Je m'appelle, oh, ja, ja. Je m'appelle, je m'appelle, Sahui. Сахуи? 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 Сахуи. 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 Стептизера. Стептизера. Сахуи. Важи. О, ну и не и Литвос стриптизо клубус. Аж эсу бувус. Аж эсу... Йо, бет аж дажнёв эсу бувус, егу мэс кашка филмуем, коки филма, сериала, тай вот токю буду эсу обжирею бевек висус интерьерус. О... Šiaip pažiūrėti, gal tik vienam buvau, bet buvo labai liūdna kažkaip labai. Aš taip ir įsivaizduoju, kad kaip tu pasakai pradžioje, kad Lietuvoje trešas yra striptizo klubai, tai aš jaučiu, kad Lietuvoje tu ateini striptizo klubą. Bet tavo akis nežiūri, matai, vat, žiūri tą vaną, jai gėda, jį tik kažkur ten žiūri, į ten kelio kojas taip šoka ir jį nežiūri. Tave. Ir nemoka savęs pardavinėti visai, nes nu, čia yra esmė parduoti save, o ne tiesiog pašokti. Iš tikrųjų nėra apie tai, kaip tu gerai šoki, tu gali iš vis nešokti, tu ateik parduokti. Tu realiai, tu turi dar turėti tokį... Marketingo specialybė. Ne marketingo specialybė, bet tu turi charizmos turėti. Mokėti šnekėti, charizmos turėti. Man labai buvo sunku Prancūzijai, nes aš sunkiai kalbėjau prancūziškai pradžiai ir man, nu, ir aš puikiai šokdavau, tai negalėjau daug užsidirbti. Taip. Bet po to pramokai kalbą? Po to pramokau, bet ant tiek jau pasidarė šlikštita kalba ir šalis ir tie vyrai, kad nakui išvažiavau. Aš buvau Prancūzijoje irgi, tai nu, man kaip turistui, tai visai atrodo, kad nelabai jie mėgsta kitą taučių. Aš taip, jis nenori stumtam prancūzų, bet jo, ir... atrodo, nemėgsta kitą taučių. Ja, ja, ja. Moteris mėgsta visada. Vis tiek. Nu, moteris. Na jo, nu, jeigu ir kita tautė, jeigu greidži moteris, vyrai. O tai turi kažkai išvalgo, tarkim, tarp lietuvių ir prancūzų vyro? Kom skiriasi lietuvių ir prancūzų vyrai? Bet negražu, čia bus pas prancūzų bibė didžiausiai. Aš gal ten sraigės, Tai dabar nerelaitavau. Šiaip esu girdėjęs, kad Europai didžiausiai jo pas prancūzus. Esu tokį dalyką ir čia ne mitas. Aš šiaip dariausi savo genetikos testą, savo tos pradmenis. Aš esu 5% afrikietis ir 5% prancūzas. Ką... Tu esi... Parašyk Tinder bio šitą, ja. Gal to pasisengs gyventi. Tu esi kraujomaišas, tūkstančiai metų vieno kaimo. Nu, 20% šuns jie. Tu esi iš Smolensko, jaučiu. Smolensko fermerio genetikos. Aš praktiškai turiu lūpdažį su kū ir plaktuku. Ne, nu, šiaip tai man tai norėtųsi savo kultūros žmogaus santykiui, nes nu, sudėtinga kažkaip būti kompanijai, kur tu supranti, kad tu vienintelis nesigimęs Europos Sąjungoje, kad jie neturi visi tos traumos kažkokios postsovietinės ir jo, jie nesupranta. Tai labai skiriasi kultūra tiesiog. Tiesiog jo, ir kaip, nu, blėt, iš tikrųjų mes tai sunkiai užaugom, palyginus su to, kaip jie lengvai, kokio jie ekonomikos. Jie naugom. Praktiškai nu, jau visą vaikystę tiesiog prie Eifelio bokšto tas raigės valgyti ir burkyti cigaretę su bagetą. Ne, bet yra tas... Toks kad... lengvas gyvenimas, pizda jų. Bet yra tas, kad iš skirtingos šalies žmogus, kai bendrauju su jiem, aš angliškai gyvenau, nu visiškai, nu taip pat tu gali tenai susijeit, pakalbėti, bet vis tiek taip giliai paėmus, tu nieko nesurleitinsi su juo taip pat kaip su iš savo kultūros žmogum. Tai gerai, tai kiek tu užsienį praleidai, būdama šokėja iš viso 5 metus? Aš iš pradžių išvariau, bet matai, čia... Labai trumpi laiko tarpai. Iš pradžių buvau 7 mėnesius išvažiavus ir po to aš išvažiavau dar pusį metų, aš Kopenhagoj dar gyvenu. O tai ilgiausiai, kur buvai su šita karjera savo šokių? Prancūzijai ilgiausiai. Prancūzijai ilgiausiai. Kiek čia metų buvo? Nu, tai ne metai, matai, pusę metų. A, tai pabūnė tokias tripus trumpus pasidarai. Nes aš keliaudavau, matai, iš miesto į miestą, panašiai. Įmanoma santykiuose būt, kai dirbi tokį darbą. Matai, vat, net man dabar nedirbant striptizo šokėjos darbą, aš turiu vos neštampą ant galvos ir nors ir visi vyrai sako, kad ai, čia nieko tokio, aš bet tave priimu tokio, bet jeigu tu susipyksti, tai sako, you are attention whore, žertva, auka, ir jo, bet pradžiai viskas gerai, tu ir visi pavydė, o kokia pas tave merga,
Aš matau, kaip vyras su tavim susipažindamas, pirmą savo pateisint savo galvoj, žinai, tu jį suviliosi ir jisai galvos, okei, okay, čia tinka, bet vėliau jisai visada savo smegenų galėjo laikyti tai prieš tave. Nu, jeigu yra jo žema savivertė, tarkime, jo. Jeigu jis savimi nepasitikė, jeigu yra savim pasitikintis vyras. Ar esi sutikus tokį ir draugausiu tokį, kuris tai neišlystų, nes... Aš pastaruoju metu galvoju, kad man draugauti būtų labai sunku arba neįmanoma, bet tarkime, kad jo pagarba iš mylužio pagarba arba iš partnerio, jo, tokių žmonių yra. Bet aš manau, tokie žmonės jau yra kitam santykių modelį, ateities santykių modelį, kaip poligamija, poliamorija. Kur gali turėti, tarkim, aštuonis merginas. Bet matai, ne apie kiekybę, apie kokybę, žinai, ar tu gali... Bet labai aš sakau kokybiškas aštuonis. Ar tu gali... Ne, ne apie kokybiškas... 9-5 metų. Bet ar tu gali kokybiškai aštuonis merginas... Nu, kad... Neduosi dėmesio viso. Ai, jo. Jo. Nespėsi. Nes čia, vat sakau, ne apie kiekybę, ar tu kiekvieną gali gerbti, ar kiekvieną domėtis, ar kiekvieną rūpintis gali. Bet aš šiaip nežinau, kaip jūs galėtumėt būti po polį, ne, po polį. Ne, aš negalėčiau, man būtų sunku, jeigu su mano mergina kažkas būtų, man vizualizuoti šitą sunku. Man vyrai yra teritoriški, dažniausiai, aš dar nesu aukščiau šito instinkto, žinai. Man būtų sunku, aš žinau, kad net... Nu, bet šiaip, čia vat tas ir yra, man atrodo, čia sunkiausia, pavyzdžiui, vyrui būti vat tose polį santykiuose, va kaip ir Patrakas sakė, tai tas, kad ir kaip čia, žinai, gali apsimės, kad tu čia esi adekvata, žinai, va, kaip aš Antanui pasakau. Open Maiden, čia Vilnietis, žinai, čia. Adekvata! Bet su skinny džinsais tai nelabai. Ne, ne, aš relatable, aš dabar jau relatable, kebra. Adekvata, žinai, bet vis tiek pas mus yra tas tie primityvus instinktai, kaip sakant, nuo beždžionės laikų jie yra išlykę ir kad ir kaip tu gali savo meluoti, kad jų nėra, bet jie kažkada įsispiria, kažkada tu jas pajauti. Bet pavydas yra blogai, aš manau, pavydas gali egzistuoti. Ta prasme, jis netrukdo. Gali, šiaip bet... net pušina, kartais pavydas net padeda, pušina tave į priekį. Nebūtinai santykius, visur. Bet kur, net ir karjerai pavydas padeda, pavyzdžiui. O, jo, gerai. Bet karjeras siekia dažniausiai nelabai sveiki žmonės, tai žinai, ar čia tas gerai. Nu jo. Su archeveru man reikia išėjus, gali padiskutuoti vis dar o toliau. O galėti daryti? Kur duori? Žinoma. Nu tai vat aš sakau, vat tas, man atrodo, kaip ir Patrakas sakė, tas Blet, negaliu ištarti. Teritoriškai. Teritoriškumas, tasai įsispirtų, man rodas, ir vis tiek, kai tu draugauji su mergina, tu vis tiek, nu, tu, toksai, jo, čia mano moteris, žinai. Nu, tipo, ne iš tos pusės, kad tu ją kontroliuoji, bet vis tiek, nu, pasąmoningai, tu nenori, kad kažkas, žinai, liestų tavo moterį apart tavęs. Grįžtant prie to teritoriškumo, tai man dar yra tas, kad jeigu aš eičiau kažkokią poligamiją, ir tarkim susitaikai su tom, duodi panai varyti su kažkokiu bachūru, aš žinau, kad tas bachūras, kuris bus su mano pana, yra daug šansų, kad jisai galvos, oi, blėt, šitą paną turi bachūrą ir dabar aš ją tvatiju, koks jis kūro duchas yra. Bet čia ne apie tratinimą yra, blėm. Nu, aš dabar apie tratinamą. Nu, jo, bet ne tik apie tai, čia vėlgi ne apie kiekybę, kiek aš čia patratinsiu, kiek aš čia turėsiu to partnerių, bet čia apie galimybę sukurti ryšius, kur tu ir rūpinė žmogum, ir santykiai apie tai, čia ne apie tai, kad tu laisvai eini čiulpt visiems bybį. Ne apie tai. Nu, nes vyra, man atrodo, dažniausiai yra tas, kad tau dega klynas, jo, ir tada tu pasiūlai po tos santykius poligamiškus, nes tu nori eit duotis. ir, šiai vyra yra tas dalykas. Būkim bėdini, bet įsingi tikrai. Ne, nes aš, pavyzdžiui, kažkaip nejaučiu gal tokio pavydo, nes aš žinau, kad jeigu galbūt mano žmogus su kažkuom kitur eina, tai čia ne dėl to, kad su manim jam blogai lovoje, ar aš jam kažkuom ten netinku, o dėl to, kad galbūt su tuo kitu žmogum jis turi kitą kontaktą, kitą ryšį, tas žmogus duoda visai kitus dalykus, negu aš galiu duoti, todėl aš visiškai nekonkuruoju su to žmogum, nes aš esu pati iš savęs gera ir jam tinkama, ir kitas žmogus yra visai kitų būdų jam geras ir tinkamas. Nu, yra pliusų tuose, yra aišku pliusų tuose po poliamoros santykiuose, taip sako, ne, poliamoriškose santykiuose. Jo, bet aš kiek žiūrės pavyzdžių ten ir internete, žinai, ten iš istorijų kažkokių, ypač iš žymesnių žmonių, vat, kai būna tokia, kaip sakant, modulį santykių pajungę, dažniausiai atsiranda pavydas ir atsiranda problemos ir dažniausiai tokie santykiai vis tiek nelaiko. Nu, tipo, yra, aš nežinau, gal yra tokių pavyzdžių, kurie laiko, bet vis tiek atsiranda pavydas, nebūtinai iš vyro, atsiranda būna ir iš moters pavydas tam vyrui tenais, ten būna, kad
tos abidvi tada moteris ten pradeda pjautis, žinai, dėl to vyro, nes ten pradeda atrodyti vienai, kad jis skiria ten dėmesio daugiau kitai negu jai, arba tada būna, kad vyras pavydi ten, nes ta moteris ten su kažkokiu kitu žino, bet yra vat, spraga ta vis tiek, kad pavydas visada, mano, atsiranda šitam, nori, nenori, anksčiau ar vėliau jisai bus. Tai mes, nu, nebėgam nuo pavydo, nu, žinai, tu priėmi tai kaip natūralią savo reakciją žmogišką. Bet čia... ne kiekvienam, bet aš manau, kad ne kiekvienam žmogui. Jo, čia tikrai ne kiekvienam, ir čia iš pradžių reikia su savim susidraugauti, kad tu galėtum, va taip, galbūt. O tu esi buvus tokiasi santykis? Nu, gal netgi, vat, nežinau, man yra dabar žmonės, kurie man rūpi, tarkime, kur, nežinau... Ir aš nenorėčiau kažkaip papleisti tų žmonių, kurie man rūpi. Tai va. Tai tokia kaip ir ant ribos tokia. Viena koja, viena koja, ten aš nesu koja. Dabar monogamiškos santykiuose, čia tikrai, ir aš nėra tokio žmogus, kur aš pasakyčiau, o čia mano vaikinas, arba o čia mano partneris, čia mano, na, aš gyvenu viena, ir aš, nežinau, esu laisva su savo sprendimais ir pasirinkimais. Jo, bet yra žmonės, kurie man rūpi. Okay. O, blemžiai, biškį nukrypam dabar apie tos santykius. Dar bet apie... na, temai, ypatingai su jaunais žmonėm pakalbėti, nes, nu, aš netikiu, kad monogamijos konceptas išsilaikys ilgai mūsų visuomenį. Nu... Nes jis neveikia, nu, pažiūrėk, kiek skirybų vyksta. Nu, bet tada išsiskiri ir būni su kitu žmogom, bet toliau monogamiškai. Žinu. Jo. Tu gali turėti daug... partnerių per gyvenimą ir būti tik su jais, žinai. Aš manau, kad išliks irgi, žinok. Aš manau, kad išliks. Nu, čia gali spėliot, žinai, čia nes mano ateities atrodo, nenumatysi. Nes bažnytinis kažkoks konceptas, kad mes nuo sifilio neišmirtume ir tiek. Kažkada, kai buvo tos visos epidemijos. Blema, bet va čia ta mirėsmė, kad čia net ne bažnytinis, čia dar atgal eina, žinok. Čia ne... Bet kai buvo gentis, tai nebuvo, kad va, aš esu su tas vienas vyras turėjo kelias, tas moteris. Blemba, kad man atrodo, kad ne, kad vis tiek kažkaip ten turėdavo, kad, nes ten irgi... Arba mėgų, pastovicį tą carai... Jo, bet alfas tie kažkokie aukščiausi turėdavo daug moterų, bet tada kaip jaustis tiem mažesniam hierarchijoj, kai va tas turi daug, ir čia vėl pasidaro pavydas, inceliai gimsta taip, ir taip įvyksta nesantaika, chaosas, ir tada tu nori nugriauti vyriausybę. Tai todėl geriau... Tada tu tampi una bomberiu. Taip, todėl... Ir jeigu visi turi po vieną moterį saugiai, tada visi taikiau gyvena. Ir nebūna jokio pavydo. Nu, čia tok, greit pritraukiau prie to. Nu, bet nėra lygus skaičius tų vyrų, moterų ir nežinau. Nu, ko daugiau vyrų ir moterų? Nu, bet labai panašiai. Moterų daugiau. Moterų daugiau. Bet vos tenais, vos to procentėlio. Nu, nes ką, vyrai va į karą eina, išžudomi vyrai, nežinau, ten šokinėja, parkūrina. Jo, tas taip. Okei, okay. Nu, jo, aš sakau, čia sunku spėliot. Aš tai žinau, kad aš nežinau, ar galėčiau būti poli santykis. Ne, galimai negalėčiau. Tolimoji labai ateityje, aš gal ir matau, kai mes dar aukščiau kažkokių instinktų busim. Bet dabar... Nu, čia gal tiesiog yra apie mano gyvenimą, nes kiek aš esu, va... Nu, nežinau, pažiūrėjus ten ir mano ten soc medijas, kokios nuotraukos ten, va, aš visur pusnogė, aš dirbu pusnogė, ne, aš nu, taip, bet man tai pas tave kita situacija, ir, va, tas ir yra. Nu, kaip jaustis, pavyzdžiui, jeigu ten mano partneris yra patalpoj, kur, blet, visi žiūri mane nuogą ir mane pusės salės nori, jam, aišku, nu, ne fain, tai, nu, nežinau, aš manau, kad su manim labai labai sunku būti, tai aš tiesiog net nemanau, kad norėtų kažkas, nes žmonės tada bando ne, mane pakeisti, uždaryti. Nenurašykite. Aš manau, kad yra tikrai. Bet tada, nu, žinai, bet tada jie norėtų gal, kad aš pasikeisčiau, žinai, kad aš nebūčiau tokia, kokia aš esu. Nebent, tasai, žinai, man atrodo, kad yra variantas, jeigu partneris tavo būtų iš tos pačios srities kaip tu. Aš tada tiek didžėjų savo kitaip. Gyvenime praėjau. Tiek didžėjų. Ir čia, nu, atrodo, naktinė kultūra, visi mes dirbam naktį. Ir visi žiūri į tą didžėjų, visi blėtos mergos nuogus paps rodo rodo numeriuką kažką. Ir tai, nu, virš 10 blėt tokių buvo. Nu, ir neišėjo, nes, nu... O jeigu šokėjas, streptizo, šokėjas? Oi, bet jie išlykštus visi. Šlykštus? Visi išlykštus, ne vieno. Nu,
Arba bodybuilderiai kokie nors, aš labai nemėgstu. Man dead bod patinka. Ei, aš jau atikam prieš. Ne, nu aš šiaip seku visai, tu ten gerai sportuoji. Jo, bet dar nesu tam šlipštumo lygi. Bet kai būna, žinai, kai ne ant to nesausėjo, kai bulkini, va tada gerai. A, tai tau pasibulkinės toks rūkas, kaip sakant, patinka. Gerai, gerai, aš dabar jau bulkinės pradėšiu. Ne, nors patarakas gerai atrodo, bet man va labai ploninė patinka. Ai, labai ploninė. Nes tada aš jaučiuos tor. Nes aš visai raumeninga esu, labai stipri esu ir man kartais noris, kad už mane kažkas stipresnė. O gerai, o tai tarkim, jo, man atsiprašau, aš nenorėjau įžiūrėti. Aš nesu labai plona. Ne, ne. Aš priaugau svorio. Bet nuo ekrano atrodai toks plona. Ne, nu to ne, čia nesiginčiam, čia einam kitą tėmą, jis distrofikas visiškas. Nesu distrofikas, kur aš priaugau. Nes pastovi iš tavęs visi. Kur aš tam pilu? Aš tam pilu sveriu. Normaliai, normaliai aš tam pilu. Aš svėriau šiam keturis, buvau anoreksikas beveik, aš priaugau svorio. Bet čia va negražu, negražu, taip, ne, aš negražu tiem praėjau. Ne, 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 aš nesitikėjau, kad jūs nu, tokie dideli vyrai. O jo, mes dideli. Mes ir esam aukšti dideli vyrai. Jo, tai aš čia gal patilėčiau. Jo, jo, joks distrofikas patrakas, didelis vyrukas. Ne, viskas gerai. Atsiprašau, viskas gerai, galit mani išžeminti. Ne, bet nu čia, nu, ne faina, aš suprantu, nes prie manęs kartais prieina klube. Gerai, piskiai snukiai patrakai, atsilygink. Prie manęs klube motyvytės prieina, sako, nu kaip jūsų kūnas pagerėjo, aš neįsivaizduoju, kas čia per motyvytę, nes ji mane stebi, pavyzdžiui, ten 3-4 metus mano karjeros, sako, nu vat ir suplonėjus, ir išgražėjus, ir atrodo, tai anksčiau aš buvau baisi. Nu toksai backhanded vos negaunas, kad priemi, jo. Po kad anksčiau buvau baisi. Oi, blamba, jo seniau, tai tešmenis pas tave viskas nukarė, žiek ir smakrui, tik tais 2 iš 3 lyko. Jo, tai aš suprantu, kad gali įžeisti tokie, nes mane žaidžia pačią. Tai va, atsiprašyk dabar patrauk. Atsiprašau. Na, viskas gerai. Aš galiu nemokamą kvietimą duoti. O. Į Nižinskį kabaretą. Į Nižinskį kabaretą. O čia... Aš čia nenusilieti. Tūlikė. O ten... Mes turim 3 tūlikus tavo pasirinkimai. Ir ten yra 3 pesuotai. Ei, aš esu užimtas vyras monogamiškose santykiuose. Tai tu gali su draugė, tai aš galiu tau du plus vieną. Ir ten yra vienas vyras, kur šoka ant stulpo ir jai labai patiks, bet jis yra gėjus, bet jis labai gražus. Bet jis ne, ne, haram, aš nerodysiu. Haram, haram. Jis ir pažiūrėjau. Ne, aš jį leisiu, aš savo panai leisiu žiūrėti. Jis išsiritėtiškų pažiūrėjau, savo panai persnį leisiu. Na, šiaip ir rimtai išduočiu savo planai žiūrėti šokantį vyrą, man pohui būtų. Šiaip labai griežtas vyrukas yra, jis neleidžia tuštintis namuose, persti. Tai ne, būna, kai aš miegu arba išeinu, tada galima. Tada galima. Kaip tu žiūri tai į tokį režimą? Ne, šiaip mano ekspo klausinėkai, tai kada tu papersi pagaliau, nes aš kažkaip prie jo negalėdavau. Jo, šitas yra. Aš, tik jis išeidavo, aš iš karto per visą hatą, tai viską, bet kai jis namie, aš nenoriu nieko to. Nu, čia jau parodo, kokiam tu lygmenyjasi santykis, kai pradedi persi prie savo antros pusės, jau reiškia, jūs jau viskas. Ne, bet aš šiaip, aš, ne, aš ne, nenoriu. Nenori, ne, nepatinka. Man nesinoriu kažkaip. Apie raumenis kalbėjom, sorry, blemba, man žinai, žinai, kaip sakant, man čia raumenų tėma, tai čia, kaip sakant, mano dalykas. Tu sakai, kad turi raumenų, tai vat man įdomu, kai tu šoki striptizą, tu realiai, nu tu vis tiek, tu turi dar kažkaip fizinį pasiruošimą daryti, aparto nėra, kad tu tiesiog... Tai toks klausimas? Jo, tu eini salę, ne, vis tiek, turi sportuoti, pumpuotis. Toks klausimas? Na jo. Gerai, okei. Okay. Nu, šiaip anksčiau aš eidavau į salę ten, kai, nu, ten prieš 3-4 metus, kai man tad reikėjo sustiprėti, dar covidas buvo, tai tikrai reikėjo, tai kilnuodavau štangas, tipo, ir su treneriu dirbdavau ten, bet šiuo metu mano jau kūnas yra tik iš pole dance'o, aš esu trenerė ir aš vedu, tarkim, po 5 treniruotės į dieną. O, tai čia posimt. Ir aš mergas kilnoju, aš mergas gaudau, jie paskrenta. Tu bodybuilderis praktiškai. Nu, aš labai raumininga esu, iš tikrųjų, labai raumininga nugara. Ir, nu, nežinau, aš padarau vėliavą ant stulpą. Osmosas. Nu, ta prasme, žiūrėk, mes kalbam apie striptizą, ne, ir apie pole dance'ą. Gal verta pažymėti, nors ar aš ir esu striptizo šakė, čia yra 2 skirtingi visiškai dalykai, nes striptizas yra tiesiog nusirenginėjimas ir jam nereikia stulpo, ane, o pole dance'ui nebūtina nusirengti. Jo, ten kuo daugiau nuogos odos, tuo tu geriau limpi prie to stulpo, bet aš, pavyzdžiui, šiuo metu, kai dirbu, aš rodau akrobatiką, aš rodau špagatus ant stulpo, aš rodau visokias lankstumo figūras, aš darau vėliavas, aš su... Nu, tai jo, realiai, tai aš žiūriu tada į tos tavo raumenys, kaip sakant, tai jo, realiai tau nereik varyti salę, nes
kai tu ant to paulo, kaip sakant, karstysi, tu naudoji savo kūno svorį. Tai praktiškai čia kaip žiūrėt kaip į kokį turniką. Dėl to aš, tai, kad tavo nugara yra dėl to tokia užkačialinta, nes tu praktiškai ant turniką varai kiekvieną dieną. Taip. Nu, tik tas turnikas... Taip, čia, nes aš pastoju, darau prisitraukimus. Mm-hmm. Ne? Kas mažiau dirba, tai mažiau dirba kojos ten ir šikna, mm-hmm. bet tada aš dar vedu treniruotę su aukštakulniais, su, o kai tu vaikštis su aukštakulniais, tai ten jau tada ir kojos yra dirbamas teisingai. Okay. Pritupk, Antanas. Kalbėjom. Dabar kalbėjom gerai, apie raumenis, kaip ir švarius. Aš paklausiu kitą klausimą. Ar yra striptizo šokėjų, kurios neturėtų dedyšius? Ar yra striptizo šokėjų, kurios sutarė su savo tėvu? No, aš pasiruošęs? Nesutariu, tai nesutarti, man... Ne? Ar pažįsti, kurie sutartų? Kažkai per šipsinėlę. Aš tiesiog negaliu sugalvoti pavyzdžio, kur su... Dažniausiai... Nu, ar tai yra problematiškos merginos, manai, iš psichologinės pusės? Kas patenka į šitą profesiją? Okei, okay, aš tiesiog nenoriu... An kiek turi būti išpratėjus, ką jūs klausėte, an kiek turi būti išpratėjus, kad būtų striptizo žokė? Okei, okay, gal nenoriu, kad mane po to ten užstumtų ant manęs, nes jo, šiuo metu aš esu galbūt pole dance atstovė, kuri vedė treniruotės, okay. nes ir aš ir panašiai. Ir kai mes kalbam apie striptizo šokimą yra biški kitas ne, dalykas, tai aš nenoriu, nu, norėčiau, kad mes labai aiškiai okay. atskirtume, nes, pavyzdžiui, tos nuostabios sportininkės akrobatės, kurios ir tripduseliai pasirodo, čia tikrai yra akrobatika, žinai. Taip. Ne, ne, mes apie tai ir nekalbame. Bet kalbant apie grinai stripaką, tai jo, čia tokios asocialios galbūt daug šeimų, nežinau, mano atveju buvo jo, kad aš su tėvu nebendrauju, aš turiu galbūt kad man labai daug dėmesio, dėl to reikia labai daug vyrų dėmesio. Mm-hmm. Ir dėl to aš čia atsidūriau, žinai. Mm-hmm. Bet ir su scenos, nu, blėma, bet tai gerai, kad tu self-aware, kad self-aware esi, žinai. Nu, žinai, čia labai self-aware, bet aš vis tiek darau dafiga klaidų santykiuose, dafiga klaidų su bendrom, bet aš žinau, kad aš tai darau dėl to, kad vat, man su tėvu, blėt, huinė. Tai va. Ale, man irgi reikia į stripą, kur įsirašyti. Jo, aš dar striptizą nešokau. Ne, man viskas. Ne, tavo to kaip tik, jo. Čia ne, jo, tavo aš ir nešokau. Ne, bet, nes tu vat kalbi šūdus. Tipo. Jo. Ne, ne, bet jam gerai, jo tėvas kaip tik labai per daug pilėjo. Aš jį mane palaikau. Per daug. Jo, kad ir koks Emilio tėvas yra, bet visų pirma, jis yra palaikantis. Jo, labai. Tėvų, jo, kad tu būsi toks, toks, jo, išrinktasis. Ne. Mes su Antano Gaubiškį atvirkščiai girdėdavo. Tai... Ne, nu tu vis tiek turi kažkokią vaikystės traumą gal praeiti, ar kažką, kad tu būtum įdomus, kad į tave norėtų žiūrėti, tave norėtų klausyti, matyti. Nu. Taip. Ne, jo, aš irgi aš... Gerai. Ja, nėra komedija labai panašus dalykas kaip vyrų striptizas, kaip sako. Vyrų striptizas, šiaip panašiai. Ne, bet jo, nes aš pas jūs ateinu, galvoju, wow, dabar bus trys humoristai, labai hot. Jo, žmonės mums moka pinigus, yra tas stulpas vidury sienos su mikrofonu, ir mes tokie ten, žinot, prikolas su pedofilais. Rodom ne kūną, jo, bet sielą. Rodom sielą. Jo, ne, bet apie vyrus taip yra, kad labai, nu, svarbu tas humoro jausmas, tu ten gali galbūt nebūt labai gražus, bet gali... Taip, ne, kai tu juokingi. Čia yra mūsų aukštakulniai. Humoro jausmas yra mūsų. Tavo bairiai yra tavo... Yra šitas kulnas. Yra šitas kulnas. Okay. Okay. Yeah, yeah. O šitas... Yra šitie. Okei, okei, tavo apsišykimai yra tavo kulnas. Le, labai gilu, Emili, labai... Yra deep. Deep žiauri, brevo. Labiausiai deep, kaip galima deep. Ja, ja, ja. Dar plan norėjau paklausti apie tą striptizą. Tu neskubi niekur, mes čia porą valandų būsim šiandien. Tai aš sakau, kai 8-9. Super, super. Emili, sveiki. Apie striptizą dar norėjau paklausinėti. Jo, tu aišku, tenais šokai Paryžių, šokai visokiose. Private dance'ai. Turi gal kažkokių istorijų iš private dance'ų, kokių experience'ų pasidalinti? O, bet pasidalinti, ne? Arba šlikščiausia, gali nieko aiškis neįvardinti, čia reikia tiesiog šlikščiausia. Arba esi gal girdėjus kitų. Mėgstu labai šitą istoriją visiems pasakoti, nes visiems labai šlykštu. Reiškia, vieną kartą atėjo toks vienas vyresnis vyras su jaunesniu vaikinu. Ir jie paprašė manęs, reiškia, į VIP kambariuką ir mes visi trys nuėjom. Ir reiškia, tam VIP kambariuke aš tiesiog ten kelias dienas nusirenginėjau nuogai, tipo, ir jiems šoku, jie man keliu ir panašiai. Išsiaiškinau, kad vyresnis vyrukas buvo tėvas, o jaunesnis vyrukas buvo sūnus. Ir sūnus tėvui pasakė, reiškia, kad jis yra gėjus.
gėjus ir tėvas bandė savo sūnui rodyti, kad jis nėra gėjus ir tam sūnui pasistojo bivys, bet jis pasistojo dėl to, kad čia normalu, jeigu tu triniesi į tą vietą, nu tai aišku, kažkas nutiks, ypatingai, jeigu tu esi jaunas, koks aš bet tėvas galvoja, kad išgyjas. Jo, kad... Bet irgi, žinai, geras tau kaip vertimas, kaip moteris, žinai, kad tu... Pastatai gėjų kotą. Bet čia ir čia du dalykus gali reikšti, arba tu labai graži moteris, arba tu vyra panaši. Su raumeninga nugara. Jo maži papi raumeninga nugara važiuoja. Jums galvoja, kad esi Arūnas Garšvas. Iš galvo trinys, žinai, ta trapecija, ta demon bag, žinai. Nu, bet, nu, biški šiaip pusėt, kad nes čia buvo prancūzija, čia progresyvi šalis, bet mažas miestelis buvo, nu, gal mažesnis už Klaipėdą ar kaip Klaipėdą. Nu, tai va, tai sen. Kas o kažkokių ten, kur... O taip, kaip... Kur, pavyzdžiui, Asian guy tiesiog baigė labdenso metu, tai net kelių nenusiemės. Jis tiesiog su keliams... Tiesiog nuleido. Jo, jis tiesiog nuleido. O, klasika, ir man po to sako, bosas, tipo, nu, tai gal tu nesisteng taip stipriai, mums čia vaikų nereikia. Bet tai tau čia turėtum jaustis kaip pagirimas. Nu, ne, bet šlykštų, na, nu, tu jauti, kad tu šiaip, nu, fui. Nu, bet tu tiek karštai šoki, kad bahūras pysa savo į triusikus. Bet aš žinai, ką aš norėčiau. Aš norėčiau būtas bahūras, įsivaizduoju, taip lengvai baigti. Sėdi namuose, taip per džinsus patrini ir baigti. Jo, aš čia skirdės. Ja. Autobuse daug žmonių susispaus, stovi į tą stulpą, bibys atsirinko. Aš manau, kad jis, nu, tipo, Asian guy, čia dėl to, kad azijats. 7 žmonių autobuse stovi ir tu visišką tylą, nieks nesigalba ir toksai, į tą, kur bilietėlis, vienas Čia Elgis. Esu girdėjęs, kad ateinu į striptizo klubus, vyrai nusidilinę triusikus ir kelnes, kad labiau trinti jaustų. Čia va tokį pasidaro kaip hobi, aš savaitgaliais einu į striptizo klubą. Bet ant tiek plonas. Jo, tinklelį pasidarai iš savo. Bet dabar esmė, kad atiek jau labai stipriai tave skiria nuo orgazmą, nu, taip, va tokio storumo triusikai, ne? Nu, tiesiog gaunas... Bet spaudžia, taip, būna, nu, turėjo meilužių su tinkliniais trusikais, tai jiems spaudžia, sako, na, patogu, taip. Dar klausimas, čia, aišku, gal nespecifiškai nebūtinai tu, žinai, bet va, šiaip man įdomu, ar vyksta krušimasis tuose VIP kambariukose, striptizo klubuose? Visai būna, aš girdėjau... Okay, aš žinau, kad kai kurios merginos už papildomą mokestį, taip, čiulpia, bet ką svarbu paminėti, kad dažniausiai... Tik per triusikus. Ne, ne, VIP kambarys yra filmuojamas. Jis yra filmuojamas. Ar rimtai? Jo, visada, bet kokį stripaką tu nueini, jis yra filmuojamas. Tai arba merga turi žinoti kampą... Tai dabar yra įrašas kažkuriems striptizo klube, kur čiurka į triusikus pysa savo. Bet aš, pavyzdžiui, to nežinojau pradžiai ir aš kažkada atėjau į darbą, sako, buvo susitik, pažiūrėk, ir jis rodo man mano video, kur aš, nu, tipo, ten šoku, sako, nu, fašytai gal nedaryk, taip. Per daug, ne? Nu, ta prasme, kad jie visą laiką žiūri ir apsauga ir bosas, jie stebi, ką tu darai. Aš esu girdėjęs, kad Vilniuje stripakose kamerų nėra ir tenais krušimasis vyksta pilnu tempu. Pilnu tempu? Pilnu tempu, jo. Ai, pusantro tūkstančio eurų, man atrodo, yra. Bet kas yra dar Eastern Europe, ne, įdomiau, kad pas mus labai normalu yra džakuzis stripakose. Kad, tipo, pasiema šokėja ir, tipo, yra sukūrinė vonė. Ir tikrai esu buvęs keturiuose, kur buvo sukūrinė vonė ir labai šlykšta, aš tai nenorėčiau su senu dėdu į tą vandenį, tipo, purvina fukai. Ne, dėvažiai, jeigu lipi į tą sukūrinę vonę, jau lipi mylėtis. Aš taip, Valerija, pasakai, šiaip yra mylėjimusi, nenori ekspozinti visus stripus. Ne, šito aš nesu... Nu, bet žinai, nu, čia praktiškai baimės faktoris, žinai, aš žinau, kad kažkas, tipo, čiulpi ir gaunu štai daugiau pinigų, bet, nu, aš sakau, aš Lietuvoje nesu dirbus ir nenorėčiau turėti kažkaip bendro. O skortinus nesi? Ne. Ar esi? Ne. Ja. Mes savęs neklausim, žinai, kaip iš tavo asmeninės patirties, bet vis tiek tu tam pasaulį labiau sukiesi, mes, žinai, klausim tas, kaip, žinai, iš informacinės pusės. Bet jo, bet aš esu girdėjęs, kad striptizo klubuose yra, kaip tu pasakai, tu bet kokį elekvatų sakinį gali sukurti, bet jeigu esi žodį krušimasis, tai visiškai nukris. Bet to myliu kubai ir patinti. Aš nematau nieko blogo, tipo, jeigu kažkas moka, tai padaryt už pinigus, nu, ir good for them, aš pati taip norėčiau, jūs pasakykit, kur yra. Kur yra kas? Ne, nu, nes kartais būna, bet būna ant tiek blogi partneriai, kur galvoja, nu, blėt, geriau tu man sumokėtum, negu čia kažkas. O žiūrėk, yra buvę tokių, vat,
Čia manau, kad tikrai irgi turėsi gal istoriją, kur ateini, tarkim, tą VIP kambariuką, žinai, nebūtinai gal net nedėjus net iki VIP kambariuką, kur ateiva vyras jau ten, žinai, pripysęs ir nori, tipo, pasimylėti su tavimi. Oi, tokiu, tai... Davai. Nu, šiaip, kur esu dirbus, tai ten mums neleisdavo to daryti ir dėl tokių dalykų, jeigu tave pagauna, tai tave išmeta iš darbo, tai ateina apsauga, tu gali apsaugą pakviesti, bet turėjau ten refleksą atmušinėti rankas, tipo, kad nekištų nei rankų, nei liežuvių, nei burnų savo, kur nereikia. Fui. Viskas gerai, viskas gerai. O jeigu, sakykau, jeigu būna labai, tarkim, simpatiškas vyras, kuriam pasirodo, ir to būna toks, man smagiau šį čia. Būna šiek tiek? Būna. Ne, bet aš, pavyzdžiui, ir iki dabar aš prisimenu kažkokius ten įgūdžius, bet man faina pašokti vyrui, kuris man patinka. Tai va. O jeigu tada smoga, tai čia... O jeigu... Ja, tai čia geras naujienas, kaip sakoma. Gerai, o striptizo klube ten ateina žmonės, atsisėda ir tu nusitaikai maždaug, o dirbsiu ant jo. Ar galėtum išvardint pagal hierarchijas, kokie klientai atrodo kiečiausi, kurie blogiausi? Ir čia dar nuo merginos priklauso, nes kiekviena mergina gal ir savo tipažą turi. Vat aš kaip ir sakau, aš ieškodavau tokių, kurie ten, kam aš būčiau... dukrelė, anūkė ir panašiai. Man labiausiai patikdavo tokie vyresni. Nes žinai, kad daugiau išlupsi? Jo. Aš iš tokio, nes, nu, aš niekad neįčiau prie kompanijos, kur jūsų amžiaus bičiai sėdi, nors jų... Oi, ne, aš tau rodai stendais padočiau. Nes dažniausiai tokie neturi pinigų. Tu turėtų, ne taip darytų mane, ne to, ne šito, bet tiesiog šito, kur sėžėto. Arba šitą. Aš VIP kambariukas su tavim, aš tau liepčiau, skaičiu, dėk rumplį, tavo pažaisim žaidimą. Pitaką įsitraukčiau. Ir lietuvišką pitaką, dar žinai, kad nebėra jau. Nu ir aš nemėgdavau labai kompanijų, labai neverta eiti prie kompanijų. Stek du. Nes dažnai, nu, verta eiti prie žmogaus, kuris atėjo vienas, nes jis nori kompanijos. Jis tam ir atėjo su to tikslu atėjo. Taip. Taip. Ja, ja. O jeigu vyriškis su kostiumu ateina biznes? Nu va, nu tai čia irgi, tikriausiai jis bus vyresnis ir vienas. Va. Arba jeigu James'as, jie ten vėsia ar kažką. Vardu James'as. James'as kamerą. Kas blogiausia yra? Koks žmogaus? Va, jų, va tokie kaip jūs. Kaip mes. Blogiausia, ne blogiausia. Kodėl? Nes nėra babkis, babkis esmė. Ir dažnai būna, oi, mes čia atėjom tiesiog pagert, nes visi kiti barai uždaryti. Nu... Tu negauni pinigų, jie tiesiog sumokėjo įmo mokestį ir jūs spokso. Bet būna kartais ir nesumoka įmo mokestį, pavyzdžiui, nemokamai įeina, tiesiog spokso. Gerai, aš esu irgi, aš prisipažinsiu, esu buvęs vieną kartą pizzo klube. Ir nuėjau irgi, mes tenais atsigėrėm alaus, mes jiem sumokėjom. Pemė ir man atrodo žėjimą. Tada pakilinai viršų, ten, nu, dievažiai, mačiau moterų šoką, bla, bla. Vipiriau prie baro ir sakiau alaus, ir už Kalsbergo 0,3 sumokėjau 25 eurus. Nu, bet tu supranti, kad tu moki už tai, kad už tas moteris, ne už tą Kalsbergą tu moki. Ne, aš moku už Kalsbergą. Bet čia buvo labai geras Kalsbergas. Nes aš galėjau, žiūrėk, aš greičiau negerti to Kalsbergo ir vis tiek matyti vaizdą. Bet Kalsbergą, kai aš sumoku už pačią prekę. Tai yra prekės kaina. Aš tai paslaugą aš gaunu. Aš jeigu varysiu, tu irgi neįsižeisk, gal jeigu dar kažkada striptizų įsiminėsi ir nenoriu, kad tavo kolegės jokios įsižeistų, bet žinokit, sekantis mano išėjimas į striptizo klubą, aš ateisiu su slojniku, su litriniu slojniku rudų centu ir tada dar už maikės turėsiu įsikyšęs 3 taurą puslę, kad man nereiktų per Kalsbergą būti 5 eurus. Tai aš pysiu už puslės. Toks dėmesį sutraukė. Tai apsukė parą kartą. Ką, merginas, pasigrušom už 5 centų? Kasivonė su manim. Ir kai varysime su grinė vonė, aš pasidėsiu šalį tos rūdus centus su puslėjom taurą ir tada įsitrauksiu tą šėlį. O dar gali mėti centus, žinai, kaip į fontaną mėta, kad sugrįžti. Jo. Gerą norą galvos visą laiką. Ne, šiaip didžiulė nepagarba. Mes jau bitą darom, mes šiaip žinome, kaip nedarytume labai didelį. Aš šiaip gerbiu striptizo klubus. Aš šiaip vieną kartą esu tik buvęs. Nu, nes ten visi, va, tokie traumuoti, žinai, su sunkiais likimais, blėt. Ir klientai tokie, ne? Nu,
klient, nežinau, dažnai ten būna, ten su žmona susipyko, išsiskyrė, ten, nežinau, nori dukrai išpys, bet negali. Wow. Labai tu taip idėjai, žinai, taip su žmona išsiskyrė, apsipyko, norėtų pasimylėti su savo dukra, su savo sier. Čia kas antras lietuvis. Nu ką, standartinė situacija. Nori išpys dukra. Standartinė situacija, išpysau dukra. O gerai, koks geriausias, ne, gal pradžiui, koks blogiausias tripakas, kokiam esi dirbus. Kad huji, huji. Gal nevardinti. Ne, gerai, sorry, bet rimtai, jeigu labai gražus vyras ateitų, tu esi susijaudinus šokiu. Ne tik susijaudinus, bet pamatytum, kad... Nu gerai, tarkim, situacija tokia, čia visiškai random situacija. 1,93 m. 1,91 m, aukštas čadas, žandikulis, ūsai, muletas, smokingas, 3 suit, štuka euro smokingą. Vienas ateina, cigaras, dantį, kuvietiškas. Tai mes malonį praleisim vakarą. Gerai, bet tau čia jau bus susidatus, ar ne? Nu jo, bet matai, aišku, čia visi... Aišku, jeigu tu sėdėsi su to atfripisiu, bet su loinikas, su čia viskratysi. Bet jam kažkodėl per marškinius kyšo trys kažkokie tapai. Ne, bet matai, mano darbas yra, kad ir man labiausiai negražus, koks nors neišvazdus vyras, aš turiu jį priversti jaustis, kad jis yra labiausiai keičiamas. Taip, tai čia mano darbas sukurti fantaziją tam vyrui. Bet nu čia tu turi, kad tu taip pasijūstum. Nu gerai, tarkim, ateina bahūras. Man sėkdavo. Pusė veikia. Eido, ką tik po sprogimą, va, standartinė situacija. Nuosės nėrasta. Jo, ką tik buvo dujų nutekėjimas namuose, hatai sitaškė, nunešė pusę galvos. Čia atviros smegenys. Maroksi palaiduosiu. Čia atviros smegenys. Atvaro pas tavį stripaką. Ir jeigu tu jį įtikinsi, kad jis yra gražiausias vyras, kol jam čia dremba, kol jam čia ektoplazma dremba, kol brain cellai krenta iš galvos, nu tai jis debilas yra, blemba. Tai jis yra dar... Pabėgu iš ligoninės, taip, dar nepasveikia. Jo, čia kažkai labai intensyvios terapijos skyrė apie būdį. Nu, aš sakau, tipo, jeigu jau labai baisus, tikrai... Gerai, pa, tai dar filmukė, tu sproksta, dėl dainų tikėjimo hada. Bahūro išsitė per langus, pasišiaušia plaukai. Ne, plaukų nebeturi, viskas nudegė, visiškai nebeturi jokių kūno bruožų. Ir jisai pirmo taikymo, jis šliaužia į stripaką. Nu čia kaip pavyzdys negražau žmogaus. Gerai, okay. Paėmiau gal blogą pavyzdį. Čia negražau žmogaus pavyzdys turėjo būti. Jeigu labai negražus, nu defektuotas, deformuotas vyras ateina ir sakyto pavyks įtikinti, kad jis gražus yra. Taip. Jam nebūtina tikėti, svarbu to momentu, jo, jeigu tave jinai gerai vaidina, liečia, supranti, tu įsijausi. Ypatingai, jeigu tu dar neturėjai tokio kontakto su moterim ir tu, jeigu išgirsti jos įmanaimą arba šiaip balsą, tai žinai toksai. O būna, kad siūlo santykius, kad kviečiu pasimatymą. Aišku. O ne? Būna, eini va, čia. Reguliarus klientai būna, gal kurie įsimylė ir būna, grįžta. Kurie ir grįžta ir leidžia tos visus pinigus, kad tik sugrįžti. Aha. O šiaip iš tikrųjų geras klausimas čia. Būna tas yra 80-20 taisyklė, kad 80% klientų sumoka didžiausius pinigus ir 20, žinai, būna kitų. Ta prasme, kad tu turi tuos pastoliausius klientus, kurie tau sumoka. Ne? Nu, yra... šiaip yra... mažiau yra tų tokių... Pastovių. Pastovių, gal. Mm-hmm. Okei, okay, supratau. Nes daugiau būna randoma, jie tiesiog jo. Eina iš jo, žinai. Šiaip gal, nes esai, tarkim, jeigu taip sužai stipriai vyra ir jis iš partijėlė tavęs ir eina pastoji, tai irgi tai turėtų duoti vos ne visą savo algą. Aišku, tenais turėtų būti labai aišku, turtingas. Aišku, ten tokias algos, blemba, po 3 kai, žinai, palieka į naktį, tai... Gerai, kokių patarimų duotum dabar mūsų visam būsimų, mūsų ryfą vis tiek žiūri daug didelį auditoriją, daug skirtingų žmonių, statybininkai, padavėjas, bankininkai. Reikėtų dušą prieš ateidami. Menedžerės. Ne, aš ne klientam, pradžiu aš noriu ne klientam, kad duotum. Mus, manau, žiūri nemaža community merginų, tikrai bus susirinkę, kurios yra gal ateities, pavyzdžiui, striptizo šokėjas. Ką jom duotum, kokių patarimų, jeigu jas bando... kaip pursuvinti šitą karjerą, kaip sakant, striptizo šokėjas. Do your research. Labai yra labai daug medžiagos yra paskaityti Instagram'e, TikTok'e, Facebook'e, kaip reikia elgtis, nes aš atėjau nieko nežinodama, aš nežinojau, kaip uždirbami tie pinigai, aš galvoju, aš tiesiog pašoksiu ir man įmes pinigėlį ant scenos, bet visiškai taip nebuvo, tai aš tikrai siūlau paskaityti ir aš šiaip netgi mokamų knygų, kaip haslinti, taip, kaip uždirbti šaimą. Atėpia haslinimą ar tiesiog apie labiau sužavėjimą kalbį, nes haslinimas, nu žinai, ten esi daug neprihaslinsi. Nu, blėt, kas tas žavesys, žinai, tipo, tu savo
kalbėsena, uždirbi pinigus. Tai vat, kas iš to, kad aš moku šokti, jeigu aš nemoku kalbėti? Aš... Žinoma. Okay, apie ką tu gal tu norėjai kažką gal... Ne, aš galvoju, nes matot, aš nu, jau kuris laikas, kaip aš nedirbu, jo, aš jau dabar labai kalbu apie savo praeitį su jumis. Jo, bet mes todėl kvietame, nes mes žinome, kad nu, žmonėms bus įdomu. Jo, nes aš šiuo metu, aš vis dar nusirenginėjau ir vis dar už pinigus aš tai darau, bet aš tai darau ne VIP kambariuose, aš tai darau dabar ant scenos ir tarkim žmonės ateina į mane pažiūrėti, nes jie pamatė mano vardą ant afišos ir aš manau, kad aš labai iš ten pakilau ir ten iš tikrųjų toks biški blėt dugnelis buvo. Tai žino, ne. Aš žinau, ar iš tokių, ką aš savo dabar pasakyčiau, nu negerk darbe. Tai po nes pusę metų aš beveik nu, labai sunkiai prisimenu, nes ant tiek disociacija buvo, ant tiek man buvo trauma ir sudėtinga, blėt, ant tų 60 metų kelių sėdėti, kad aš tiesiog norėjau užgerti ir pamiršti šitą šūdą. Nu jo. Tai nežinau, aš tai manau, neik dirbti, kol tu nesusikūri savo ribų, nes aš buvau 18-19 merga, kur nežino, nemoka pasakyti ne. Nu, people please, Taip. Ta prasme, kol tu neužaugai, neik. Ir psichologiškai taip labai. Kaip jau open mic'ą. Apsirkiai. Jo, labai man kol kas viskas. Disociacija. Su komedija, jo disociacija. Kol nežinai, kas jisi neik. People pleasingimas. People pleasingimas, jo. Daddy issues visokie. Arba grandpa issues. Apsirkiai. Nu, nes manęs galbūt taip nepaveiktų. Galbūt aš nebūčiau tokia depresova, jeigu aš neičiau kaip būdama vaikas. Nes ant kiek apverčia tavo pasaulio su... Taip, dar plus nebuvai pasiruošęs psichologiškai, va, tas svarbiausia. Tai va, tai aš manau, kad svarbu va, užaugti ir tada eiti. O klientam būsimiem gal kuriais ką pasiūlyti. Nusiprauskite. Ne, ir neneškite centų, kaip Emilis siūlo, nes labai šlykštų. Jo, neneškite. Ir gausit kablų į veidą iš tikrųjų. Aš šiaip kai kuriam čia užvestu, čia gal galvotų, kad dalis... Va, specialiai procentus ir nešiotusi. Nes yra žmonių, kurie maldauja tiesiog, kad jų genitalijas mindytų su kablus. Tai va, kodėl tie nagai? Nidžinskis dabar nauja vieta atsidarė, tau jau čia irgi labai smagu, kad jinai dabar... Taip, aš jau trečią sezoną dirbu Nidžinskį kabarete Gedimino prospekte. Taip. Tai jeigu norit ją pamatyti, šitą merginą mūsų dailė galit yra šansų ten tave sutikti karstų kartą. Taip, aš būnu bent porą kartų į mėnesį. O kabarete yra aplikus spenelių? Būna kartais, va buvo, va, šiandien bus ir vakar buvo. Okay. jo, bet jie buvo uždažyti su neoniniais dažais. Šiaip mes su lipdukais dažniausiai būnam, aš mėgstu daugiau su lipdukais. Nes aš taip ir įsivaizduoju, kiek kabareto per filmus matęs ir taip toliau ten būna. Nes kažkokie tai, kur sukiojasi lipdukai. Aha, taip. Bet būna šiaip ir visiškai nuogų kūnų, pavyzdžiui, kur buvo va, Antanas renginį, tai buvo ir nuogų vyrų, ir nuogų moterų, ir buvo su batplagais panos. Nu, ta prasme, būna ir tokių. Varpą, varpą matėjau. Jo, buvo. Pasirodo net... Jododžio varpą, atsiprašau. Ar jis jos buvo, ne, tenais? Ar nu, jis toksai okeanija, nežinau, okeanija, toks tamsesnis buvo. O jododžiai prancūzai, kas... Nu, sunku pasakyti. Šiaip, va, žinot, kai būna porno, sako, taip, once you go black, you never go back. I went back. I went back. Bičių iš Smolensko su tokį. I went back. Na, skauda, kai. Produktas nesveika? Taip. Blia, jo. Šiaip žiauri, aš galiu iš patirties irgi pasakyti, kad jau per didelis bibis labai skauda. Bet ir tam pačiam savininkui skauda. Reikia organus prastumti visą laiką. Ir aš galim pasakyti, ai, bet ne. Va, kaip pasižiūri, metras ir nesdešimt. Ne, jokia. Šiaip jo, kas dar buvo apie tavo tos, kaip sakant, dar praeitį paklausinėjom, vis tiek aš noriu, kaip sakant, atkapstyti ant tas tavo visus momentus. OnlyFans. Nu, OnlyFans buvo labai trumpas toks laikotarpis. Adomėjusi rinką, pavyzdžiui, na, įtenais. Aš vis dar iš tikrųjų seku kai kurias kūrėjas ir labai žaviuosiu darbu, nes ten, nu, tikrai sunkus darbas, kad mergos savo sekso žaislus perka arba kažkokius sekso mašinas, kad būtų įdomesnis kontentas išmoksta, tokių fintų, kur, nu, tu, nu, ten į visas per visai, kur tu nu, čia... žaviesi, kaip čia išmoktis. Ir plus marketingą, tu sakėjai, labai nenorėjai reklamuotis. Jo, aš nenorėjau reklamuotis, nes aš kadaise svarbiausias dalykas. Aš kadaise dirbau, vedžiau treniruoti
treniruotės vaikam ir paaugliam šokio treniruotės. Mhm. Ir nu, supratau, kad biškį man nedėra šita mano veikla su pamokom vaikam. Bet dabar aš išėjau iš to darbo su vaikais. Bet aš vis dar nenoriu reklamuotis. Nu, blemba, aš savo Instagram'e ir gyvai gyvenime aš parodau, nu, tikrai žiauriai daug, kas, kas kai kurie OnlyFans'us ir jo. Neparodo. OnlyFans'us, ne. Esu Instagram'e irgi? Ne. Nu, Instagram'e, nu, ten kokie ten sustrikai. Koks Instagram'as tavo? OnlyFans'ai yra, aš esu girdėjęs, kad... Nori papromint sakamas. Aš noriu pasireklamuoti. Prašau. Fem Move. Man meta... Feminine move. Fem move. Okay. Dar turi plogų, nu, nesavy kažką. Lauki, buvai pasiruošęs, nepils protą buvai, aš jau negi mačiau iš tavo akim, kad turi iš dabar, ne? Dabar man sudėtinga bus jau kalbėti su tavimi, žinok. Neišleidus to garso. Eik, tu nam, aš nežinau, kad galima taip kojas išsikės pačiai. What the fuck? Nu, va, ir todėl, ką man on... Atrodo, kad tu buvai, kad tu ką tik po fūros avarijos, kad tave... Kaip taip kojas praskės, atrodo, kad tave fūra suvažinėjo ką tik. Nu, va, ką man OnlyFans, jeigu aš taip prasiskėčiau Instagram'e. Ei, nu, namas. Šiaip OnlyFans'e okay. Dažnai tenis merginas nelabai tiek daug savo nuogų kūno rodo. Nu, bet aš manau, arba, tipo, tu va, pilnai normaliai dirbi ir, nu, darai normalų porno gero, kokią tu nerasi Pornhub'e, arba tu, nu, daryk Instagram'o, nes, nu, aš irgi tokia buvau, nu, papuka čia įdėti. Tai galim tau suderinti rokelį papuką. Iš trijų kampų, nenori iš trijų kampų. Kiek čia kamerų, vienas, du, trys, keturi, penki. Šiaip vis da, specialą galėtum išleisti valandos. Šiaip buvau nesinai afterį, kur žiūrėjom vokišką pornografiją. Pakvieskit, kai mane kitą. Labai buvo keisas afteris. Kur... čia geras afteris. Ir buvo, žinai, ko kompakte, buvo VCR'e. Su filmas ten žudė galia? Ne, bet pylė žvakės. Senai buvo žvakių pylimą. Jau nebežiūrėjom žvakių pylimą. Tai, bet šiaip jo, apie OnlyFans'us, tai Lietuvoje va, tas yra, kad Lietuvoje labiau vanila visi OnlyFans'ai. Bet yra tokia kurie viena, kur, nu, man, tai wow. Lietuvė, ne? Nu, jo, lietuviškai. O apie tą savo reklamavimąsi, tai sakau, jo, čia vat sunki dalis yra, nes kiek aš ten žiau ūsienį, pavyzdžiui, kas turi OnlyFans iš tų panų, tai ten turi pumpuoti pastovi TikTok'e, vos nesneak peekus, žinai, beitin žmonės į tą samą OnlyFans'ą, pastovi kiekvieną dieną pumpuoja TikTok'e, tada pumpuoja Instagram'e kiekvieną dieną, dar ten, žinai, per visur, tai turi turėti tą marketingą, man atrodo. Nu, aš tiesiog mėgstu, nu, šokti ir man nepatinka gal toks... tušės kontis, aš nesakau, kad, nu, pornografija yra tušės kontis, ar ne, visiškai ne apie tai, bet apie tai, kad aš dedu savo choreografijos kurtas arba savo triukus, kuriuos aš ten siekiu porą metų, pavyzdžiui, kai kurių triukų, tai aš tom užpildu čia kaip savo įdą. Koks tavo sunkiausias triukas, bet čia jau pole dancing. Mes nenorim influencinti. Na, bet jūs nežinot tų pavadinimų, nes tų pavadinimų yra labai daug. Ir aš, pavyzdžiui, ačyvinu ten vieną milestone, aš einu prie kito milestone. Koks nu va, mes pakalbėjom apie vėliavą. Vėliava yra ganėtinai sudėtingas triukas. Ane. Taip. Čia ne street workout'e sudėtingas. Čia vyrai rūmeningi daro šitą dažą. Remis retro. Ne, remis atšylo. Remis retro. Tai gerai, tas šokimas tavo, jo, nusivildavai momentais vyrais, o moterų veidą kažkokį pamatėjai iš tų šokėjų ir taip toliau. Ar žiaurės pletkininkės yra šokėjai? Jo, ar yra? Jo. Nu, tokia, gyvatynas tokia. Gyvatynas, ne? Blemba irgi vėl su komedijos. Nu, daug dramos, daug ir konkurencijos gal kažkokios netgi pavydo. A, va, rimtai kaip su konkurencija jauti? Kažkai įtampa, kai ateini, tarkim, ten ant podiumo. Ne, nu dabar matai, tai ne. Dabar tai ne, ir šiaip būtų sveika nejausti, nes ten kiekvienas vyras turi savo skonį, kažkam gal pilnesnė moteris patinka, kažkam gal plonesnė blondinė, brunetė, azijetė, juoda, nu nesvarbu, ne. Bet tuo metu gal buvo, bet tada buvo labai nebrandi. Iš tikrųjų. Tai va, dabar savo darbe, jo, mes turim tuos visus skirtingus atlikėjus, bet aš žinau, kad aš esu gera tame, ką aš darau. Ir, nu, mano vietas nieks neužims ir aš nenoriu niekino kito vietos. Tai dar klausimas toks galviški jau čia, kaip sakant, irgi su šokiais praktiškai sieja. Ar tie tavo, vat, kaip sakant, tas tavo talentas, gal kaip sakant, tas tavo supernatūralios galios išskėsti savo kūną, pravėpti visais įmanomais būdais, ar tu seksia naudoji šitos visus fintus, ar ne? Naudoji? Taip. Ilgas klausimas, labai trumpas atsakymas. ir ne, nu, to prasme, koks feedbackas? Tai tipo, yra tokio
tokių formų, kur aš tiesiog darau dėl bairio, nes, nu, bičiui faina, taip, pamatyti, pažiūrėti, bet jausmo prasme kažkokių nėra papildomų jausmų. Tai papildomas. Čia tiesiog vizualika. Tiesiog vizualika. Jo, aš kartais padarau, nes, nu, faina pažiūrėti. Nu, bet, žinai, vizualiai žiūrėti irgi sukelia kažkokį jausmą. Bet kokiam, pavyzdžiui, missionary, tai daug giliau galima patekti. Ai, na, nu, nu, ką jūs dabar norite iš manęs, Jevrano? Mes pasiėmėm gyvulį, leidom jau testosteroną, pusę metų leidžiam testosteroną ir tada pasadinom ir liepėm klausyti, bleš. Ne, nu, bet sako, kad kačiokam tai nestovi, tai patikrinkim. Kačiokam nestovi? Žinok, nepatiek dozių dželio. Žinok, aš tau pasakysiu taip ir atvirkščiai visi. Jo, jo, čia mitai. Man, pas mane, kadangi testosteronas didesnis, tipo, man ne tai, kad nestovi, man per daug stovi. Aš net funkcionuoti negaliu, man niekada nenusileidė. Ja, čia yra mitas, kad nužemint bodybuilderis visus padarytas, bet jo, labai, ta chemija, kurią tu leidis... Dar labiau stovi. Taip, vėlgi. Man atvirkščiai suveikia, dar labiau stovi. Aš ginėti nenomaliją, su kaip ir tu, tik nelankstytis labai galiu, bet kitų dalykų. Bet žodžios, kai giliau galima... Bet čia sunkus darbas, o ne genetinė anomalija, ta prasme, šitam lankstumui pasiekti. Iš tikrųjų, aš negimiau tokio. Negimi, nėra, kad tu išlindai jau taip, ko aš žinai. Ne, bet būna tokių, kur sanariai, žinai, piu, piu. Va. Bet pas tavi nėra, kad ten galėjai ten taip išnarint kažkaip, žinai. Jo, kad paš milės, ir tai nori ranką išsinarinti. Jo. Visi šiandien, kur. Žiūrėk, nori karkvabalį nori patapsiu karkvabalį. Grr. Okei. O mokysi, sorry, aš gal praleidau šitą vietą, bet mokysi Lietuvoje, ne? Aš baigiau gimnaziją Lietuvoje. Gimnaziją, bet šokio meną. Aš baigiau Čiurlionio menų mokyklą baleto skyrių. Kaip? Wow, okay. Aš esu profesionali šokėja su tai profesinio... Aš baigiau baleto skyrių su šiuolaikinio šokio specialybe, aš esu diplomuoto atlikėjo šiuolaikinio šokio. O moki baleto šokti irgi? Nu, aš kokius 4 metus aš lankiau baleto klases, kurios buvo, tarkim, 3 kartus į savaitę privalomas prie šiuolaikinio šokio klasių. O čia tiesa, kad balerinų visų pirštam yra pizda, taip. Nes kai tu šokiam pirštų ten taip išlaužo juos ir skauda trina. Ne, ta prasme, jo. Bet tu išveido balerino atrodai. Jo, jo. Balerino sveido dabar. Black Swan. Bet rimtai yra. Paul Swan. O ne, čia aš tiesiog labai metu svorio, nes aš tūsinu per daug. Okay. Klasika. Man 26, man, aš kur aš vyras. Aš man dar yra, dabar 26. Ką pas... Nesinei gimtainis buvo? Ne, 27 bus. Gruodžio 13. Bet tu Tinderį buvai 25. Ne. Pasijaunęs. Žinai, jis Tinderį kokį ūgį pasidaręs, 2 metrai piam. Pas Tinderį ūgis 2 metrai piam. Jo. Aš Arvido Sabonio veidą išsipėjau ir savo įsidėjau. Jis susirašo 2 metrai piam, ne ūgis. Čia vienas prastesnių. Kokie Tinderio prastesčiausi būna prašymai? Turi kažkokių prisiminimų ar šiaip kažkokių? Ne, aš dabar tik prisiminiau, kad mano ex užsirašė, kad jis everyday workouts, but it's not true. Tokį dysinį, ne ant savo bakūrą. Jis iš karto pradino nuo melą naujų santykių. O kas tau geriausia, kad Tinderį būtų bio parašyta? A, bio gali būti ir nelabai parašyta. Man svarbu, kokią muziką klauso. Man svarbu, kaip apsirengęs, kokias fotkės. Tai va. Koks didžiausias turnofas vyre tave yra? Apie higienas, ten sakėjai, bet apie higienas. Kokia asmenybės bruožas gal kažkoks? Nu, vat, tas kaip pavidumas, arba kai bando pasakyti, kaip aš turėčiau elgtis, kai bando mane kontroliuoti, man tas labai... Tai nepasitikinti savimi toks insecure žmogus, jo. Aš tai Tinder... A, jeigu žmogus nežino, ką reiškia skvirtas, tai mum nepakeliui. O, nežino, taigi tokias informacijos, dievaži, nėra atėjęs, žinai. Ar, Nes yra buvę, kad, pažiūrėjau, su kokiu 40 mečiu sėdžiu restorane ir mes, nu, pradedam jau kalbėti į tą pusę, reikia čia išsiaiškinti, kas kam patinka, ir tada žmogus paklausė, o tai kas šį yra? Su kiek mečiu pasakai? Nu, jeigu 40 mečių. Bet supranti, jisai, gal reikėjo kažkaip kitaip pasakyti, gal jų laikais būdavo kažkaip tai, pažiūrėjau, sulčiauti. Nu, žinai, būna kažkoks kitas žodis. Nesulčiauti, kažkas nesulčiauti. Jeigu kiam metu, tai jisai bus sovietiniam režime gyvas, tai jam reikia sakyti ten vaginičiskai vandiolį. Vadilienija. Vaginičiskai vandiolį. Žinau, tai reiškia, bet labai gerai skamba. Vaginičiskai vadilienija. Bez apredilionovo. Bomžas.
Nu, aš to bomžą padarysiu. Okay. O tai, nu, jinai pasimatymus ir su vyresniais vyrais. Kaip tu jo žiūri žmogu, į vyriškį amžių? Tai aš dažniausiai susitinku su vyresniais vyrais, 10-15 metų vyresniais. Aš iš tikrųjų, nu, nelabai turėjau savo amžiaus vaikinų. Mhm. Ir visai gailėjausi kiekvieną kartą, kai susitikdavau su O kas yra blogai su senu perkarusiu vyru? Ne, ne, su jaunu. Kas yra blogai su senu? Tai kaip tik gerai, gailėsi, kad su... Gailėsi, kad su vyresniais. Su jaunesniais. Ai, gailėsi? Jo. To jie per gailį, per mažai. Tai kokie yra sena perkarusio su buvusio vyro pliusai? Pliusai? Mhm. Kad leidžia tau pirmai baigti, pavyzdžiui. Mm. Arba kad leidžia tau kelis kartus baigti per mm-hmm. naktį. Mm. Aš galvau, kad čia asmenybės brožiai bus. Ne, man patinka būti the hottest one in the room. Tai va čia ir yra pliusas. Automatiškai, jeigu jis yra senas per karės, jis jo protezai stikliniai vandens padėti, kol jūs mylitės, tu būsi hottest one in the room. Nu čia jo, čia yra logikas labai, taip. Tikrai, tikrai. Tikrai bet... Ir jis tau tikrai leis Ir jis tikrai, labiau vertins, ir jis tikrai, jis negali tiek daug tai, pot merginų pakabinti. Ir jis tikrai tau leis du kartus baigti, nes jis mėgos sekso metu, nes jis jau senas ir jis po devynių miego dabar ja, pradėšė. Ja, ja. Matai, kaip žmogus įsiema dantis, pasiūrėt ir tokia, I'm the hottest one here. Jis tikrai smilitės ir sako, kaldros nenui mano kojų, nes man kraujas nebesubėginėja į apačią. Bet aš pajutau tokią konkurenciją tavo iš kartų su vyresniais vyrais. Ne, reiktų baigti. Jisai irgi tokį bus. Ne, nu, ta prasme, man jau, nu, aš galvoju 27-28 irgi, aš kartais pagalvoju, ir čia gal ne per jaunas, mm-hmm. kažką. Nu, nes dažniausiai jaunesni vyrukai labai ego tripina, labai didelis jų ego, ir jie nori pasivisų tą mergą, tik kad savo savivertę kažkokią pakelt, ir jie nori patys, tipo, malonumo kažkokio, o ne Aš pasakysiu kitaip, ego maniakai ir žmonės, kurie, tarkim, nu, turi labai samylį, jie kaip tik nori labai stipriai pamoninti moterį, kad gerai pasijaustų apie save. Nu, bet to pačiu jie nori suteikti malumą, bet jie nenori tavęs klausyti, kaip tai reikia daryti, nes jie patys viską žino geriausiai. Mm. Ir jeigu jiem neišėjo vieną kartą, tai tada jau aš esu problema didžiausia. Pas mane taip nebūna niekad. Aš su sąsviniu ateinu iš karto ir aš sakau, surašyk viską, kas tau patinka. Ir nubraižyk man skėmą. Kad su užrašais ateina pas tave. Ja, aš turiu papkę. Ja, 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 ja. Kaip išsiaiškinai, kad esi seksuali? Ar tu atėjus 18 šokti, jau galvoji, kad tokie esi, ar dar nelabai pasitikėjai? Bet, Patkė, kur tu pratingas, jis tiek, tu klausi klausimų, žinai, tokių apie savo seksualumą. Ne, ne, labai geras. Nesveikai, čia pizda. Nes aš prieš tai klausiu, kaip rusiškai pasakyti, vagyčiškai. Vaidėlėnė. Bomžo skirtiškai. Jo, esu. Ne, nu šiaip iš manęs labai mokykloje tyčiuojasi, aš nebuvau labai graži ir niekas Nu, labai mažai draugų turėjau, niekur neįdavau, nerūkiau, negėriau. Aš irgi ir nežinau, po to kažkaip 11 klasį pastebėjau, kad iš karto vyresni bičiai atkreipė dėmesį, ten 10 metų vyresni ir galvojau, o kaip čia... Kad jau kūno kultūros mokytais prašo papamokti. Kažkas netai problema. Nes prieš tai tai mane vietoj kamulio naudoto. Kodėl aš verasilo šakį? Tas kelias į seksualumą ganėtinai toks skausmingas, ne tik apie tai, kad ten skausmingas tas pirmas seksas, bet šiaip, kad apie tai, kad nes aš supratau, kad aš esu seksi ir hot, kai pradėjau didelius pinigus mokėti, kad mane nuoga pamatyti. Ir ne tik buvo, kad aš pagalvojau, ne tai, kad aš esu hot ir aš eisiu užsidirb pinigų, o tai, kad man duoda pinigų, nes aš... Esu hot, jo, o, jo. Ir man čia jo, buvo toks realizacija ir galbūt vat, tik neseniai, prieš porą metų aš pradėjau kažkaip jau sveikiau į tai žiūrėti ir priimti ir jo. Pakelė pasitikėjimą visą šitą realizaciją. Jo. Nu, ta prasme, aš taip pat turiu kompleksų, kaip ir bet kokia mergina ir čia tikriausiai bus komentatorių, kurie parašys oi kokią baiseklę pasikvietėt. Mm-hmm. Oi, tikrai bus. Čia, ir aš tą žinau, nes aš esu praėjus teliką, aš esu praėjus tuos dalykus. Mm-hmm. Nu, bet ne tik apie veidą, ne, arba ne tik apie kūną, čia šiaip apie kokią tu sukuri atmosferą žmogui, mm-hmm. kokias mintis tu sukeli žmogui, kaip tu moki su jo pasilgti. Mm-hmm. Tai va. Man dar apie Tinder visai įdomu buvo. Tu naudojasi šiek tiek, Tinder buvai naisi jau kelis pasimatymus galbūt? Jo, nu per tokiu.
per kelis metus tikrai nei vieną pasimaitymą. Mm-hmm. O tu į Tinder irgi tas nuotraukas kaip Instagram įskėlus? Ne, aš iš tikrųjų stengiuosi Tinder atrodyti kuo labiau kaip normalus žmogus. Tiesiog alkūnį nusfotkė. nu, bet man sunkiai iš tikrųjų sekasi, nes beveik, blamba, aš turiu daugiau fotkių savo šiknos, profesionalių mm-hmm. fotkių, negu savo veido. Tau, nes... žinai, ką reikia paso nuotraukai kelkį Tinder. blamba, aš šį kartą, aš nežinau, ar čia galim taip pasakoti, aš variau daryti paso, nemiegojus, visą naktį prasėdėjus ir man tai baisu, kokia ten fotkė gavosi, nes aš iš tikrųjų netgi apsiverkiau po to, kai pamačiau, kokią fotkę gavosi ir sakau, gerai, tai vis tiek, nes nebus geriau. nes nemiegojus nebus geriau. ir dabar 10 metų turėsiu tokią fotkę? Nu, tai va. Niek, bet kas tą pasas? Bet jo, koks skirtumas? Svarbiausia, kad įleistų į Tailandą. Mano parašas, aš šiandien pasas, sugalvau parašas sveg. Sveg maršas? Jo, jo. Eik, Visma. Nepagalvojau. Pas mane pliusiukas tiesiog. Nekopijuokit, nieks mažėkit. Jokių faktūrų nekopijuokit, nes mano parašas pliusas yra. Labai lengva padirbti šito parašo yra. Bet, bet tau taip tinka pliusiukas. Galėtum dar greipys pliusiuką, minusiuką, pliusiuką. Ai, kiek galėjau kampus išlengti. Jo. Ar realybėj tau tai, ką išmokė šokdama, ar dabar lengviau suviliuoti vyrus, ar jau žinai, kaip labai lengvai suviliuoti vyrą? Nu, ta prasme, aš gaunu daug dėmesio, bet jo, aš vis tiek dažnai jaučiuosi vieniša, nes dažniau vyrai nori tiesiog pabandyti tą vieną kartą, kaipgi su ta šokėja bus. Ir savo uždėti tokį checkpoint, kad aš tai padariau. Bet nelabai kažkam įdomu galbūt paklausyti, kas aš tokia, kas mano galvoje yra. Tai jo, suviliuoti tai easy, bet... Išlaikyti. Nu, ne tai, kad išlaikyti, bet tai, kad... vyra, kuris man patiktų, kurio aš norėčiau galbūt. Tai va. Bliamačiu. Nežinau, ką atsakyti. Aš irgi čia taip... Žodžiu, trūksta, kas norėtų gilesniam temam, su tavim pašnekėti. Nu, taip, nes aš pati susikūrus esu savo alter ego tokį, kur labai aš garsi, nu, ta prasme, garsi juokiuosi, garsi šneku. Ir... Bet čia labai gerai, kad garsi juokiesi, žiūrėjau, paredu. kad nežinau, ne tau padeda, mum padeda. Kad mane mato visi ir panašiai, bet iš tikrųjų aš neparodu galbūt jautresnę savo pusę ir čia gal minusas yra. Bet čia daugumai taip žinok, kas taip, ypač... Va, tu irgi tikriausiai, va, kai eini su mergina, tu irgi nebūni toks morozas. Oi, ne. Nu, va, būtų. Būni toks kačiukas. Ir tu būni jautrus. Man dažnai sako jo, kad aš daug ramesnis. Padaryk taip. Arba visi, nu va, kalbėjom apie tos didžėjus, ne, jie visi tokie kieti, blėt, groja hardcore techno, tarkim, nu mėgstu aš tarkim techno, ne, bet tai namie visi miau-miau pavargau, pakasyk nukaryti. Čia Jeroška, ką šitas? Su Jeroška nedraugavau, bet Jeroška yra mano geras draugas. Draugas. Okay. Jis su didžiai dalgi draugavau. didžiai smash. kai dar nepilnametė buvo. Čia fiatą dainą. Bet kai ta dainai išėjo, Valerijai turėjo būti kažkur apie 9 metus. Jeigu matematika manis... Provizijai pamačiau, eiliau. Devinmetę padariau. Prancūzijai pamačiau, giliau. Iššoka vis geriau. Ir ką žinau, jiniau ir... Bule, didžiai, tu nori pasakyti, didžiai dalgis pedofilas yra? Bule, ta daina... Jis turi daina. Šiaip jo. Jis turi daina, kur nepilnametę padarė. Nu kaip... Jo, šiaip rimtai. Čia daina yra aš pedofilas. Jo. Bule, jo. Čia kaip ir su tom... O ta daina Lindo po manim patinto. Irgi jo. Šita irgi tokia... Lindo. Bet ne, jis yra pilnametė moteris. Jis ten yra seksas, jo, bla, bla. Ane? Daug kas Lietuvos visa sena muzikos istorija yra išmėtyt apsiraizgius va tokiom dainom. Pavyzdys didžiai dalgis, nepilnametę padariau. Tad galime į darbiškį seniau dar atgal. Sielo ta daina, kur sustas laužė merga ant galinės sėdynės, sperma ant... Nepilnametė merga ant galinės sėdynės, sperma ant suknelės ant veido, mėlynės. Tada galime į dar atgal. Tada jau rasistiškas dainos prasideda, kur dabar eina tik tokia, ten ta, kur daina, kur N žodė tiesiog N, duoki bananą. Nu, tipo, visa Lietuvos muzikos istorija yra antiek pizdakaro čia. Vien pedofilija, rasizmas, ten kosmos. Nieks nežinojo, kad taip negalim. Čia kaip Lūtska, kur stories darydavo, irgi nežinojo. Ai, tasai, kur ten... Papasakai, patarakė, labai prašau. Tai gal negalim pasakot?
Aš net kursiu senas toks fragmentas, bet aš pamenu, kad aš mačiau Lucko story, kažkokia, kaip jisai lipa iš lovos ir sako, ble, aš kuo aš nesipysęs, nelipsiu iš tos lovos, man burbulą jau skauda, kažką aš nepamenu. Jau galit kažkas atvaryti? Jūs prisimenat Mad Money, Mikasa, Tukasa ir pas tipo ten, bet tu dar su tėvais gyveni, toksai. Ai, mamas. Čia vis dar dabar vyksta tie dalykai, gal man išleisdai? Bet Mad Money čia buvo gal 2014-2015. Tai čia jau tas paskutinis, čia kaip ir gulagus panaikino, taip ir pedofilė Lietuvoje nustoja. Tai 14-ais, taip pat tas Mikasa, Tukasa paskutinė buvo? Ne, aš jau sorry, aš jau noriu, blėt, nekantravoju gulagų tėmą. Bet, viskas gerai, viskas gerai. Gal kitam kartui jaučiu pasiūrėti. Arba... Gulagai nepabėgs. Gulagai... Nes biški nepakeliui mums dabar yra kaip... Su gulagais? Vadvėnė. Ir tada, davai, apie gulagus dabar. Apie... O tai perskaitai tu? Aš dabar domiuosi dachuja dalyko. Man šiai buvo, ir aš šiai buvau šokęs. Zai, kitam podcast'ui pasiūrėčiau. Nes aš turiu daug info dabar apie sektas, apie gulagus. Visi paskaitykime. A, tai jau kita podcast'ai irgi būsi? Ar čia važiuoju? Visi pasakyčiau, full time'ių nori čia nais dirbti. O galim pasirašyti, galim gerai, pasirašyti. Gerai, kas toliau, kur toliau? Ką mes sustojom? Ai, kad didžiai dalgis pedofilas yra. Tai gerai, sakai, jo, didžiai, kad irgi, tipo, vaidina cool. Nu, taip. Bet visi turi jautrę pusę, tai čia visi tiesa. Visi absoliučiai kiekvienas žmogus yra toksai. Ai, tu čia elastika patinka, ne? Tu elastika čia tavo tenais antras. Tai aš ten... Matot, ten aš ten ir dirbu iš dalies, aš elastikoj esu pasirodžius nekartą, atsūbų šokus už pakviestą. A, okay. Aš tavęs jaučiuosiu vandens prašęs tikrai nors kartą tenais. Net taigi skaniausias iš to krano. Yra kažkoks kranas? Kiaušinė vanduo nebėga. Jis ten tas kranas. Ar ten kažkokia vyro pimpala? Aprūdyjas. Ar ten kažkokia vyro pimpala? Kranas. Tai yra kranas. Aprūdyjas. Bet jočko, mėlė, kad... Aprūdyjas tiesiog, nes tiek daug burnų buvo ant ekrano. Čia galima. Tiesiog yra vyras, kur vyšalas visi geria elastikui. Aš tai jis vieš ekranas duoti. Kalbant apie myžalus, bet kaime gal esi buvus? Nesu. Nesi buvus. O jis paragautumėt myžalą kito vyro, jeigu labai būtumėt? Ne. Jis turi savo kainą, ką aš žinau. Ne, už ką neragaučiu. Nedaug dėvi. Nedaug dėvi. Ne, man siūlė, aš atsisakiau. Aš žinau, kad aš žalu. Ai, turim tai, taigi esi gėlės, bilet, aš pamiršau. Sorry. Jo, myžalus. Aš jau laukiu, kol tu juoksis. Aš jau laukiu, kol tu juoksis. Aš toks sėdžiu, tai žiūrėjau, nedaug dėvi. Sorry, mylė, bilet, užmiršau, atsiprašau. Tu nelabai mėgsti kalbėti, aš buvau už būrinę, žinai. O esi gal kaprofagų kokius sutikusi? Jo, savo karjeroj kaprofagija gal esi sutikusi. Ar yra siūlė apkakoti tavo krūtinę? Išmatu, edimas... Ne, aš esu klausius, ar kažkam patinka, bet ne. Ai, tai o tau pačiai patinka? Ne, jo, jeigu tu pati tai raudavais, bet... Ne, nu, nes aš labai žinai būnu tokia BDSM bendruomenė ir man va, įdomu sužinoti, tai ką šitas, pavyzdžiui, subas mėgsta. Okay. Ir aš išklausinėjau pagal sąrašiuką. O koks tavo keišiausias fetišas? Jo. Daddy issues, nu, daddy čia pas visus. Bet aš iškart atspėjau, aš su savo klausimu. Bet arba visokie, žinai, būna papilai. Tai kas tu nori, kad tave į darželį nusivestų kažką? Ne, man patinka pabūt vaikiška. A. Nes aš dažnai, pavyzdžiui, aš kaip trenerė, aš kontroliuoju viską. Bet galima, gerą soskį. XXL. XXL. Krano soskį. Ne, jau per daug jo, blėt, kebra. Sorry, blėmba, bumbulas kieto. Iš lovo, iš fotelio nelipsiu, davai, to istoriją padarysiu. Instagramai, ei, kebra, pizda, blė, bumbulas kietas, iš fotelio nesustosiu, kol net važiuoju. Bet ką jis galvoja, ei, tu, na, čia kosmosas, tokimės. Jau, šiaip žiauriai jėkinga story, iš tikrą. Čia dabar šiaip jėkinga būtų tokį kelią. Jo, bairiam. Čia tikrai geras bairis. Ką dar, palak, kur mes, jo, apšnekėjom tavo Instagramus, OnlyFans. Tu turinai. Aš jį parodį, ką jo inventorių savo. Atveži inventorių parodyt, ką įrankiai, kaip sakant, šitos meno formos įrankiai. Ui. Wow. Wow. Man tas padragas gavo pirmąjį. Wow. Tai man antra, wow. Wow. Jeigu būčiau neužimtas, neturėčiau merginos pauostyčiau, dėja. Neuostyčiau. Aš pauostysiu. Čia yra pirmas daiktas, kurio tu...
Ne uosiai, taip sakoma. Aš pavošiu, kad tu pavosi, ne, padragas. Nu, šitie yra batai, su kuriais aš mažiausiai esu šokus, jie biškai brokuoti, todėl aš juos atnešiu, todėl jie mažiausiai smirda. Su šitais į lovą fainą gul. ne, bet čia tokie... su tokiais kablais šoku, jie bigger than your dick. jo. Aš apie tai, kad 20 somų yra kulnas. Jo, jo, čia kosmosas. Bet keltis pakelta tik 10. Vaikščiojimas su jais turėtų būti nesveikai sunku, na. Vien su paprastais aukšta kulniai sunku yra. Nėra, kad nu tikrai turėjai ilgai mokytis. Aš saugiai jaučiuosi, nes galiu taip. O, tai čia kosmosas, čia yra praktiškai žudimo įrankis. Čia iš tokio gauti galvą. Čia kaip sakti, kur bachūrai turi sakti ir tenais būna... Dasai, kur sidėdė ant... Kastetas. Kastetas, jo. Mm. Ir čia yra, žinai, tipo, dizainas. Cool. Cool, bet yeah. iš tikrųjų čia yra žudimo priemonė. Žudimo priemonė. Bet tiesiog legaliai gali tokį nešiot. Mes norėjom pataraką aprinkti. O, aš nenorėjau šitą. ne, ne, ne. Nes mes turim nuplėšiamas kelnes. Ko nedarysim iš tės? Aš nebūsiu latekso kelnes. Darom pataraką nuplėšiamas kelnes. Aš nesirengsiu. Bet ten rožinės. Jau. Dedam tau už to kulnis. Mes galim kelnes ant kelnes. Instagram'e, mačiau, jo. Ne, ne. Nu, duok, nelaikyk to, ką kulno. nežinau. Tai aš galiu po truputį parodyti, ką aš... Gali parodyti su inventoriu, kaip atrodo tavo garderobas, kaip sakant, savo profesijos apranga. Tai čia yra tos kelnes, bet reikėtų jas tada užsidėti, nes nežinau, nes jos tos nuplėšiamos. Nu, palankit, kažką reikia sugalvoti, kas čia bus jum įdomu. Tai mums viskas, žinokit, įdomu. Mums viskas įdomu. Ja, gerai, nuplėšiamas kelnes yra įdomu. yra, taip, įdomu, nesakyčiau. ne, sakyčiau, nėra labai adekvatu, žinai, kad ne visi čia adekvatai. Mes kalbėjom, bet, nu, vat, jūs remia Fantazijos LT, pirkti iš Fantazijos LT, spenelių lipdukai, ir jie sukasi. Jo, jo, tai ir vizualizavau tam kabaretę. Duok man šitą vieną. O tu buvai užsidėjusios neseniai gal? Buvau. Kažkada gal praeitą sezoną tikrai buvau. Bet man nepatinka gal, kad šitie turi lipnę tą pusę, nes aš mėgstu savo klijus užsitepti. Tu kiek geriausia klijai lipalas? Aš klijuojus tokį su guma. Yra kaip medicinė klijai, yra guma, kurio klijuojas. Ir tu turi dar vat, judinti. Ble, kaip prastai, Emilia. Dienau. Mano kretas penys vienas. Tai tokia būna, nutinka. Ai, bet va, per renginį, kur Antanas buvo, buvo tokie degantis. Tai čia ugnelė buvo. Ir pana suko degančią ugnelę aplink savo papą. Ai, tu, nu, tai čia, čia ekstremijų praktiškai. Ne, palauk, aš maišau, ar čia nebuvo pankoinį dar šalma. Kas suka šalma ant grandinį? Šalma tokia buvo. Suomė vieta. O ne, ant, ai, ant ausų buvo, ne? Ir ant ausų buvo grandinės. Ant ausų grandinės šovė, ne, aš turiu vidį iš tikrųjų. Ant ausų grandinė šovė, šalma prisikabina ir suko aplink savę. What, sausim? Sausim. Kokia stiprios ausytės. Tiek kaip, tiek salu. Ai, nu namas. Tas ausis. Ausis. Nežinau, gal tiek aš turėsiu tų smagių daiktų. Sakėjai, kad rengėsi lateksu, reikia išsitepti savo lubrikantų, kad geriau... Nu, mes sakėm baby powder į vidų, įlendį ir tada ant viršaus, kad blizgėtų lateksas, tada pasitrini lubrikantų. Kad negriaužtų tas lateksas, ar kaip? Ne, nu tu pasitvi, kad blizgėsys atsirastų, nes šiaip lateksas pas iš... Jo, pas iš savęs lateksas nešviečia, da nespinti. Aš nežinau, man kažkaip, man nei lateksas, nei šitie spenelių sukėjai, nei aukštų, kur man nėra labai jau seksualu, kad man labai stipriai sujaudintų. Nu, gal, aišku, aš matau jos kontekstą seksualu. Jo, jos kontekstą seksualu, bet šiaip namie, jeigu jo. Op eksperimentuojam, gal gal bus... Ne, šiaip namie aš neužsidedu, pavyzdžiui, šitų, nes, nu, po to neskanų spenelį, nes jie po to klijų skonio. Ne, bet kam patinka klijai, tai išgau... O, čia, du zuik vienu šuvi ir spenį pačiu dar apsinešti. Ir aš sakau, tipo, nu, po to bus klijų skonio, nu, tai bet kažkam dar ir fainiau, tipo, palaižyti klijus. Pakomentuokit komentaruose, kas norėtų palaižyti spenius klijus. Kas? Jo. Mėgsta klijus. Ir dar parašykit komentaruose, kam bibis susirėtės šito momentu podcast'o. Jau ties šito momentu parašykit, kam susirėtės bibis. Ir kas baigėt. Kas baigėt jau, jo. Gal yra, jeigu ziečių, gal yra ziečių mūsų, įkreipiuosi visą mūsų ziečių bendruomenė. Jeigu jūs jau nuleido, tai parašykit per kiek laiko per podcast'ą šitą nuleido. Kur, ties kurie minutė. Bet šiaip buvo tikrai sutikus nemažai vyrų, kurie prašo užsidėti aukštakulnius į lovai. Taip, čia reikia. O sutinki vyrų, kurie prašo, kad jiem duotum užsidėti aukštakulnius?
Esu turėjus blemba ne tik homoseksualių vyrų, kurie dėvi aukštakulnį, tarkim, per treniruotės mano šokius, bet ir kas šiaip mėgsta dėvėti aukštakulnį, kurie yra heteroseksualus. Taip, taip, taip. Jo, jo, tokių yra, kuriem įdomu. Šiaip, pavyzdžiui, jefterius pas mane mėgsta labai ateit žmonės ir jie persirengia. Net jeigu ten buvo brutaliausias vyras, jie tik pamato, kas ten yra, tai visiems labai įdomu. Video? Video. Ne, turi? Kas čia vyksta? Turim. Aš norėjau pakalbėjom, tai aš turiu video gal. Ai, čia Luka Moga. Luka, jo, linkėjimai jam, jeigu klausos. Čia mūsų kolega. Bet... Fainai, kad savo, jo, jis su aukšta kulniais ir savo visą įvaizdį apmąstę, apgalvojo. Kaip džiokeris atrodo. Man Marilyn Manson'o vaibai. Aha, Manson'as, va, jo. Tai jis ką daro, jis lipsinkina, tai kokie žodžiai yra, jis taip judina, reiškia, burną ir padaro visą atmosferą. Dar pamiršau pasakyti. Nu, satanizmas čia pilnumoje. Čia jau, čia gerimas vaikų kraujas buvo. Nu jo, čia mano mačiutė iš šiaušis plaukai, žiūrėjau. Oi! Mano mačiutė dabar šito momentu, jinai maldautų, kad jie dėtų į vagonus ir į Sibirą vežtų. Negalima, jau tokio, čia reiks iškirp gal. Ne. Okay. Jei čia jau ten būtų geriau negu čia. Ir toks pasaulis egzistuoja, kaip sakant. Nu šiaip smagiai, ką aš žinau, performantas. Aš nemeluosiu, žiūrėk, vyrai, pasiklausykit šitą dalyką. Aš nesu buvęs vakarėlį, kur būtų toks vyrų ir moterų santykis. Ten buvo vienas vyras, gal 75 moterim. Wow. Tenais jo, labai moteris, labai mėgsta. Bet labai, žinok, priklauso nuo vakaro, nes būna kartais, nežinskai, daugiau vyrų ateina, mažiau moterų. Ir būna, kad, pavyzdžiui, vien mergvakarį, o būna vien bernvakarį pas mus. Bet aš kalbu, nu, tai, jo, iš vieno experience'o kalbu, bet aš sakau, nes, nemau, kad čia sutapimas didelis, bet, tarkim, jo, nu, vienas vyras 50 moterų iš visokio. Pizdėt. Heteroseksualus. Nu, dabar sais, dachuja marosi. Jo, jo. Dabar sais mūsų, vat, bendruomenė vyrų. Tavo didelį gerbėjai. Į drag show eis. Į drag show varis. Bet kas įdomu, kad tai, pavyzdžiui, daugiau moterų ten nusirenginėja, daugiau yra nuogo moteriško kūno negu vyriško, bet vis tiek moterų daugiau. Ne, tenais ne seksualumai, ten tiesiog pasirodymė, žinai, esmė, bet tiesiog toks yra fansų. Bet tu tokiam buvai, iš tikrųjų, tu nelabai gal sėkminga buvai. A ne? Nu, man toks jausmas yra, jo, kad galėjai geriau pamatyti. A ne, nes man tai patiko visą. Tiek suvarė pinigų. Ne, jokai, ne, man... Čia kaip open mic'a, kai ateina, žinai, būna gerų, kurių būna podcast'ai, vis pats, analogiškai. Man tai smeniškai patiko. Būna gerų podcast'ų, būna kurių. Būna, jo. Man patinka... Aš nesvaru. Kas tu patinka? Kas tu patinka? Ne, pasakyk Lietuvai, kas patinka. Tu labai kažkoks šiandien tvardais ir labai relatable toksai... Atsipalaiduok, sitą nešparšinamą lemenę, blemba. Aš relatable dabar. Kas čia nu ko, čia nu komentarų tą apsaugot lemenę turit? Nu blogų komentarų šitą lemenę. Mano sielą saugot. Tai jo, tikrai buvo, man tai, sako, įdomus šou atrodo iš tikrųjų kaip kažkoks tai dalykas, kur gertų vaikų kraujo tokios dalykai. Nu, žinai, toksai iš šono atrodo kaip labai baisus toksai, žinai, vyresniam žmogui. Oi, taip, vyresniam žmogui, tai aš sakau, čia, nu... Nu, pas mus ateina gal apie, gal link pem, kem dar yra, bet vyresnių, tai gal ir net nelabai, nes labai vėlyvas tas šou, mes baigiam gal trečią nakties, tai čia jau labai vėlyvas metas. Tarkim, šiandien aš dirbsiu nuo vidurnakčio iki trijų, tai... Šiandien, o kur šitam, kažkur... Tai Gedimino prospektas, 39, Nižinskė, kabaretas. Norit varyti? Ja. Galim visus įrašyti sąrašą. Aš šiandien tingi žiūrį. O jūs norit varyti? Kada? Šiandien. Nu, dėk tokią progą. Ne, nu, aš paklausiu savo merginas, ar norės. Vyksta šiaip kiekvieną savaitgalį, tiesiog yra taip, kad aš biškiai išvažiuosiu ir aš dabar ir tik lapkritį pasirodysiu šiandien arba lapkritį. Blema, čia, nu negalim. Labris valgyti šiandien 5 kartus dar aš. Nu gal paukok. Nu pavagai dieną pavalgyti. Ten yra šiaip viršų restoranas irgi mūsų mums priklausė ten vakarienės. Galim. Ir šiaip ta viena žiūri gražiai atrodo, nu taip labai, labai gražiai. Gražiai patalpa, nes tu net nesibuvęs, nes tu kably buvai. Jo, jo, jo. Vieno prospekt nesibuvęs, nes ten rūsiuose. Ten labai... Tenais yra užuoldas, man dėl to patinka. Tenais yra užuoldas ir kurias mečinas su foteliais. Antanas patinka, Antanai patinka fotelį. O kaip reikia pitchint panai, kad jinai tokie sakytų, davai varom, bus įdomu, aš dabar noriu pasiūlyti. Aš tai siūlau
parodyti Instagramą. Tiesiog mūsų kabaretų Instagramą, nes ten labai tikrai gražus vaizdai ir tu gali jai pasakyti, kad bus vat, ir tas artistas iš Prancūzijos, kuris atlieka nes nuostabius akrobatinius triukus ant vertikalios ašies. Mhm. Gali eit per Antano pusę, net nebūtinai apie artistus, pačius performerius, sakyk, žoldas yra, kuris derina. Norėčiau tave nuvesti, ten į magišką Taip, pasimatymą. Kur bus ir Antanas Sadauskas kartu? ne, Antanas Sadauskas su manim. Merginą aš kviesčiau merginą į tą kabaretą. Bet nesijaustum, tipo, third wheel. Okay. Aš galvoju apie šiandien, kad... Apie šiandien, jo. Ai, okay. Apie šiandien aš galvoju, kaip pitchint panai, jo. Kad jinai tokia nebūtų, ai, tu nori tiesiog. Čia, aš nežinau, kas čia yra, koks čia yra evoliucinis dalykas, bet merginam labai patinka tokia šau. Bet tu gali pas... Okay, mūsų vedėja yra Toma Vaškevičiūtė, du kartus, nu, žinau, auksinio scenos kryžio laureatė. Čia, blėt, parodo lygį, žinai. Okay. Nežinau, kas muzikos pasaulį drėma yra mūsų sound guy. Sakyk, barysim tai, pas Vaškevičiūtę. Nu, jo, nes čia yra Vaškevičiūtės šau iš dalies. Jo. Nežinau, pas mus ateina tokie žvaigiai, kaip džiazu, kaip Monika Liu, Naglimantas pas mus ateina. Naglimantas, tai manau, kad jie. Kažkada ir Jėgailavičiūtė buvo dar jo seniau. Bet kol, nu... Amžinatelis Jėgailavičiūtė. Ne, ta prasme, pas mus ateina, va, Karolina Meskino. Ta prasme, ateina visi Lietuvos influenceriai, yra pas mus gali ir nausėdą pamatyti ant podiumo su aukštakuliu. Aha, gerai, mūsų patalpose. Mes pamiršom to pasakyti, bet su nausėdą niukinam, ar čia sakė. Nenorim, kai man 15 buvo, man nausėdą mašiną pavairavo. Aš su Šapranausku esu filmavusis dar, kai jis gyvas irgi buvo. Kiek tu čia metų buvo pirčiai įsibėjo? Nu, aš labai mažytą tada buvau šokiai. Kietai. Bet Nižinskį kabarete taip pat lankėsi Čmelytė Nilsen, Oskaras Koršunovas, Simonas Kairys, ministras, jo pavaduoti. Žodžiu, meno, meno dalykas, tokį kaip meno dalykas žmonės. Nu, taip, ir labai, aš tai, man labai gaila, kai žmonės kartais būna siauraus mąstymo, kad jeigu ten tipo, ir nemato toliau papų iš tikrųjų. Aš manau, kad inteligentiškas žmogus, jis gali atsiriboti nuo to nuogo kūno ir gali neblokuoti savo mąstymo ir matyti kažkur daugiau. Taip. Aš bandžiau būt protinga dabar. Ne. Mes jau mes kai pagaunam šitą, mes viskas, mes nebegalim. Mes turim gyvulį. Ko? Nematai, kas nevyko net, kodėl tu mane vadini gyvulį. Mes Antanas Kiauteris rodė. Mes Kiauteris sudarom tiesiog. Čia irgi gyvuliškai. Nu, čia irgi gyvuliškai. Tai draugį gali vardinti ir vardinti. Aha, supratau. Nu, nežinok šitą dalyką. Gal parduosi kelintą valandą šiandien. Mes pradėm šau apie vidurnaktį, duris apie 11 atsidaro ir bus iki 3, aišku, galite išeiti per pertrauką, nes šau yra su pertrauka. Oi, ar tai skamba kaip švarkų šeštadienis? Gali būti, kad švarkų šeštadienis bus šiandieną. Jo, būtent, mes turime dress kodą Club Cabaret, tai visi gražiai apsirinkę ir bus draugiai proga gražiai apsirinkę. Teisingai, va, dar čia yra. Oi, ne, bus proga išpratėti, neturiu ką apsirengti, bet... Ne, bus proga, aš tu padovanosiu gražiausią suknelę, kur turi. Nu, dabar liko 3 valandas dar iki važiavimo. Tai patrako reikės greitai apsisukti, bet... Nelė iškot, okay. Bet jo, tenais... Čia yra... Jeigu važiuojate rimtai pasakyti, reikia man rašyti. Aha, gerai. Aš dar pagalvosiu, pažiūrėsiu, kai baigsim, kada čia kumuot, pavalgyti dar reikės. Nu, o, jeigu tu, na, nespėsi pavalgyti iki 11, iki 12 valandos nespėsi pavalgyti. Ta prasme, siūlo... jūs galite ir vėliau ateiti, galiu ir vėliau leis. Jo, bet Emilijai siūlo pamatyti dalyką, kuris niekad nėra patyręs. Ir jisai galvoja, man pavalgyti. Kas per šūdas, blė? Aš irgi prieš šeitimą į kabaretą irgi galvoju, kada čia pavalgyti, kad ant sienos nebūčiau storą. Bet jisai nėra buvęs, nėra nieko panašaus patyręs, turėtum... Nu, pažiūrėjau, gali paukoti. Aš tikrai nepušinu, aš mielai jūs priimčiau ir lapkritį, ir gruodį. Aš praktiškai įsigynęs, kad varysiu, o mano kolegas prikalbins jūs. Aš irgi pažiūrėsiu. Aš palerė tikrai tave, jo... Aš galimai sakysiu, kad varysiu, bet tada nevarysiu. Irgi galimas variantas. Galimas variantas toks. Gerai, kas toliau, ką dar čia palaturim? Galim žiūrėti tiesiog apie kitus dalykus, galim kažkokį tai... Apie kanibalų salą? Kažką apie žemę plotą, vieną žemę plotą, kur buvo suvaromi labai daug žmonių vienu metu ir tenais laikomi prieš jų valią. Ai, kalbė apie kanibalų salą legendinę. Taip. Netoli Sibiro, ar ten Sibiro. Tai mes apie gulavį šokam. Šokam apie gulavį. Visur ne, bet čia jau ilgai reiks. Nu, tipo, jo. Ar toliau teisėm iškreipimų tėmą? Kažką kitką. Koks tavo fetišas didžiausias? Ar esi bahūrai subinė? Ar esi bahūrai subinė pisus? Ar esi bahūra peginus? Pirštų. Pirštų pirtais? Bet čia kokie nagai.
Oh. Da, neištrauki žarnoką. Ne, ne, bet tada be nagų buvau. A, okay. Okay. Bet čia tik tiek mano pasiekimo. O tau draginis vyras galėtų sujaudinti tave, jeigu su peruku išsidažęs mm-hmm. vyras, bet su stajaku viskas gerai, tas sakys, su kablais ir... Bet su prancūzišku. Ar tau čia nevyriškai man... viskas nemačio? Mm. Nu, man gal tiesiog gal čia vaizduotės su jaunu kažkaip, kad tu pažiūri ir šiaip žavi, bet seksualinė prasme tai nėra. Dar ne tiek open-minded. Ne, nu visi turi savo mm-hmm. skonių. Ja. Man nejaudina didžiai už pultą. didžiai už pultą. Bet aš bandau išlipti iš šito rato, nes mane užpijusio, ta prasme. Ja. Nes kiekvienas vis naujas ir vis toks pat. Pabandyk su ofiso darbuotojai kokiu. Fui. Jo. Aš, pavyzdžiui, jeigu per Tinderį matau, kad ISM baigęs, aš negaliu, man nestovi, aš negaliu. Tau nestovi, pala, dabar man stovi. Kai sužinojau, kad tau nestovi. What the fuck, tu birgą turi, nakai? Jamba, tau reikia iš anksto sakyt. To buvo moteris, kaip sakiau. Varom kašės, kurią dieną palos. Aš per šiamą kašį sutariu. Varom kačį į salę, papozuosim prieš veidrodį. O kodėl nepatinka? Rumunišką tą trauką padarysim. Rumuniškas, tai žinok, nesugirdės, bet skamba, kaip tu kažką už pakabuką trauki, už kaklą paėmės kalbų plėšį. Rumėniška turi būti. Jo, Romanian. Labai skiria, bet man atrodo, ten biškai kažkaip nugeti. Ne, rumuniška trauka tai yra, kai tu gatvį nieko nesitinginti žmogų trauki už jo pakabuką ant kaklo, kuris yra. Bet kaip prostitutka nupleši... daro romėniška, tai yra rumuniška tada. Nu. Ai ne, dar prostitutis gal daro rumuniška trauka staty. Rumuniška sakcija. Romiška, ja. Romiška. Romų trauka. Kai net leidžia, kai labai nori kakavos asigerti, nes beros jau rydau kai. Romų trauka. Bet... Kažkodėl tave atgal metu. Yeah. Žiauriai saldžiai nori pavalgyti. Yeah, yeah. Kakavo geri, Vilniaus gatvėje sėdi ir kakavo geri. Romų trauka yra, kai tave kažkodėl tavo priekinė kūno dalį labai į žemę, taip traukia ir tavo kėdė linksta. Naujininkuose dažnai gali pamatyti Balea, jo, žinot, romų trauką. Matė tą, žinot, tą pusapę, ne, kur įmeta... Motherfucka naujana. Jo, jo. A, jo, jo, va ten, kur dviese, trise, ten stulpui vėdžiasi. Jo, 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 apie tą ir kalbėjau. Balea, romų trauką. O tu su kokiam rajone gyveni? Naujamiesti. Ai, naujamiesti. Tai nematai narkomanų. Aš lėčiau grįžti. Nu, tai prie, nu, naujanai netoli. Grįžki. Prašau, padragai. Kur grįžti? Kodėl tas nejaudina ofisinis žmogus? Nes aš labai keista esu. Ir nes tau reikia kito traumuoto, kažkokio crazy žmogaus. Mes kalbėjom, kad labai retas vyras mane galėtų priimti tokio, kokio aš esu. Tiesa, tiesa, jo. Tai yeah. ISM dažniausiai, va, tu susituoksim, vaikų padarysim kažką, žinai, ir tikrai nepriims, kad ten nuoga laksto ten į Netflixą ar pas vėlyvį, ar kažką. Prašykite, kas dirbat ofisuose, ar priimtumėt Valeriją, kai jinai yra. Bet merginą, kuri duoda su vėlyviu... Lėsit. Tu pabiškiu po vieną žingsniuką eini. Aš tiesiog filmavau seriale. Aš filmavau jo tiek pas vėlyvių. O kaip Netflix'e, iš kur pričiom? Netflix'e, nu ten irgi dažnai prostitutkų reikia pavaidinti. Ir panašyti kokiuose dviejose serialuose su Netflix'e filmavusis. Clarkas buvo detektyvinis serialas. Žinau. Aš ten kišau papus veidą tokiam, kur, žinot, kur šitas vaidino The It, kur iš siubeko toksai, tai vat jis su mumis buvo ir mes jam papus kišom į veidą. Aš ten buvo. Kaip aš jį nepamačiau. O Clarkas, čia super herojas, toks stiprų žiūrėjau. Ne, Clarkas yra detektyvinis serialas. Nusikaltelį Švedijai. Jo. Ir tu matėjai geras? Jo, jo, kojienas serialas, gan gerai nuėjęs. Nu, tai ten manęs gal nepažintum, bet labai fakt. Aš net pažinau, mačiau papus, tai tikrai veido. Tai kur buvo daugiausiai papų, ten ir mano papų. Ai, nu namas. Blema geras. Niekad negalima, tai pasaulis mažas. Žiūrėjau Clarką, blema, per Netflix'ą namuose atsigulęs. Jo, blemba. Papų, Clarką. Bet ten labai buvo juokinga, nes aš mano visas pilvas tatuiruotas, o ten reikėjo būti toples. Ir jie tamsoj, tipo, man bandė užgrimuoti mano tą pilvą. Ir aš teinu namo ir čia oranžinį. Jie tiesiog užvarė, o aš... Oranžinė pūza grįžai. Nu va, ir po to tu turi trinti. Tavo pilvas tatuiruotas, bet aš ant tavęs šiaip nematau. Ar čia tu sąmoningai tai padarai, kad nesimatytų ant tavęs su maikė tiesiog ir panašiai?
Nu, čia buvo keli sprendimai tai tatuiruoti, kad jeigu aš nuspręsčiau grįžti į teatrą, į kažkokį meną, kad aš galėčiau lengvai labai uždengti. Ir taip pat buvo laikas, kai aš labai nemėgdavau savo pilvo, aš labai kompleksuodavau ir aš nusprendžiu jį visą užtatuiruoti, kad man būtų gražu. Mhm. Ten tavo šeimos narių veidai dabar yra? A, ne, ten prostitutkos, nusipieštos. Būna NBA krepšininkai, žiūri, išlyčias tatuiruotės, pasidaro savo šeimos veidus, kūdikėlius visokius. Nu, ten toks kur, line work daugiau jo. Kur reali fotkė, tatruoti ir tada tos tatruočių veidai uždėti vėl ant tikrų veidų. Taip, taip. Padaryti, jo. Įsipisa kūdikio tatirkė, priauga 8 kilogramų ant stėro. Ir tada tas kūdikis atrodo, kad slojinikė yra. Bet mane motivuoja tatruoti nepriaugt svorio, nes tipo, nu, pilo visada turi laikyti formai. Formai. Logiška. Jo. Gal tavęs kažko nepaklausėm, ko tu norėtum, ką noriu, kad tavęs paklaustume? Kol paklaustavęs? Čia įsivaizdavai kažkaip čia atėjus, kad kažko mes tas paklaustum? Jo, kažkas temas kažkaip galbūt pasiruošo. Tai jau kažkaip, ne, kažkaip fainiai jau papletkinom. Tu šiaip žiūrėdavai šitą podcastą, tu fanę, galėčiau taip sakyti. Na, žiūrėdavai šiaip nereligiškai, nefanatiškai, žinai. Ir gal ne tik jūsų kaip savaitės rifą, ne, bet žiūrėdavau ten gal roustus. Aha, visą community, tą taip. Lietuvišką komediją žiūrėdavai. Taip. Okay. Gerai, gal ir užteks šiandien. Užteks. Ačiū tau, Valerija. Ačiū labai, Valerija. Pratingas, komunikabilus žmogus. Nespręskit viršelio, knygą viršelio. Matus tą gyvenimą, mačius. Galim pasakyti, kiek to metų? Labai tu šiaip jauna pagal savo protą. Čia galim garsi, negalim? Jai 16. Barely legal. Ne, okei. Okay, bet jo, labai, labai pratingas žmogus savo metų, tai tikrai taip. Labai... Ir... Jo, nustebėjau. Jis irgi savo metų protingė. Ne, mes šiaip vaikai esam. Bet čia tas savo metų, tai tas komplimentą labai nužudo iš tikrųjų. Nes taip būtų tiesiog protingas arba ne, nu. Nu, ble, bet būna, kad sutinki, ne, nu, bet vis tiek mes su amžiu, mes protingėjom. Jo, nėra taip, kad sutinki 26 metų žmogų ir jisai kalba beyond his years. Nu, tai čia norėčiau nebūti tokia protinga, gal biškį lengvesnį gyvenimą tą gyventi. O jo, lobotomiją pasidaryk. Tai jau, va, pažiūrėjau. Pacientas vyksta pavyzdžių. Pacientas vyksta. Aš kai steku jūs, matau, ką jis reikia. Pacientas vyksta. Nu, gal va gera reklama, gal ir man reikėtų pasidaryti. Jo. Nes aš šiaip, kai man pasakė šitą idėją, kad kviesime va tokį žmogą, sakau, ar yra koks video įrodymas, kur jinai neišpratėjus. Žinai, nes kai aš nežinau nieko apie žmogų ir mes jį kviesim, galvoju, nu gal išpratės. O mano visi video, kur aš išpratėjau? Va tas ir problema, va tas ir siunčiau, žinai, neišėras. Ne, bet jūs galit... O tu šiaip turi diagnozuoti kažkokių sunkių psichinių sutikimų? Ne. Ai, okay. Nemanai, kad turi bipoliarinį kažkokį dar ką? Okay. Leda tvarko, galim leisti podcast. Nenoriu savęs diagnozuoti nieko. Jo. Bet jeigu nori kažkokių normalių video, tai Lietuvos talentai TV3, šokio revoliucija per LNK. Yra tos medžiagos iš tikrųjų. Family friendly medžiagos. Jeigu jo, family talentai. Friendly, jeigu leido LNK ir TV3, vieną kartą man apie LNK užbliūrino, bet nesvarbu. Jo. O jeigu norit kažko mažiau family friendly, tai Pornhubę parašykit. Lithuanian dancer fucked in the ass till the shit. What? Till the shit comes out. Wow. Oh, yeah, French guy. Okay. Nu, ble. Okay. O višnaitė ant torto iš Šabilio. Ačiū, čia buvo Saitis Rypas. Segmento vat, tai yra tiesiog beprodnamis. Vienas bišas ant lobotomijos. Kitas bišas žvegi. Sėkit visus kontribį. Sėkit fan move. Fan move. Fan move. Sėkit visus. Kontribį sėkit. Ačiū, čia buvo Svaitės Rifas. Svaitės Rifas. Čia tavo? Čia tavo? Okay.